Sveiki, sveiki, skrieja kamuolys. Pirmadienis tradiciškai apžvelgsime futbolo aktualijas per praėjusią savaitę. Mano vardas Gintaras, grįžtų po lygos su manim, Mantas Krasnickas, Marius Bagdonas, 15 min. Žurnalistai ir TV3 sporto komentatorius Rytis Vyšniauskas. Labą dieną, vyru. Labas. Kaip gyvenat? Po truputėlį. Tik? Ai, kažkaip sunkiai kėliausi šiandien. Toks mieguistas dar visas, bet tuo įsivažiuosim. Rytė, norėjau davęs, kad skaitau tokią knygą apie klimato kaitą, paklausti tavo nuomonės, ar mėsėdis, kuris neskraido, ar vegetaras, mėgstantis skrydžius, labiau prisideda prie kovos su klimato krize? Man atrodo, abu neprisideda. Tu reikia nei valgyti, nei skraidyti? Nu, ne, jeigu tu nori jau būti tas visiškas šių dienų herojus, kuris nenori, jau visiškai gelbė pasirinkti. Nu, pasirinkti reikia. Pavyzdžiui. Nu, tai aš neskraidau niekur, bet valgau mėsą, tai aš jau pasirinkau. Ok. Mariau, ką tu rinktumės? Neklausiau net, kokie yra variantai, norėčiau, kad prie futbolo arba kitom temom. Gerai, Martinas Tukas klausė, ar pusryčiai su federacijos vadovais yra skanesni nei įprasta, ar buvot kas nors ten tuose? Buvom, ir aš, ir Marius buvom. Ką gero? Ne, orderio negavot jokio? Benediktų davė? Ne Benediktų, bandelių labiau. Ir kavos. Ar čia konfidencialu, ar norit? Ar kažką priekaištavo? Man šiaip įdomu. Ne, buvo toks visai normalus dialogas, iš tikro, kiek tie žmonės, kiek nuo jų priklauso, tiek jie paaiškino. Buvo galbūt kai kurie klausimai, kurie, na, atsakymai buvo vienokie, nors visiems prie tų stalų susėdusiem aišku, kodėl kai kurie sprendimai yra daromi. Na, kaip pavyzdžiui, ten VK narių skrydžiai surinkti nei išvykas ir vadinamosios komandiruotės, į kurias kartais ir žmonos yra paimamos, tai na, visiems viskas aišku, kodėl tokie asmenys kaip Buzas ar Pukelis ten kartais būna tose lėktuvose, bet na, žinai, bando vis tiek rasta tokį paaiškinimą kažkokį logišką, kad žmonėm, kurie priiminėjęs sprendimus, esą reikėtų susipažinti su rinktinė iš vidaus, bet tikrai nesurinkti, nesusipažinto gerai laiką praleisti ant skrenda tie VK nariai. Va tokie panašūs klausimai buvo ir apie trenerį, buvo apie techninį direktorių, kurį nori pristatyti jau greitų metų LFF'as. Ir ką žinau, tokie daug visokių klausimų, šiaip visai nebloga diskusija, man visai patiko, jeigu dažniau tokios būtų, man atrodo, visiems būtų labiau į naudą. Žada daryti dažniau federacija, man atrodo, kad visai būtų geras dalykas tiek žurnalistam, tiek patiem LFF vadovam. Ir, jeigu bandelės kainos. Tai ir bendrai, tai aš taip mane šiek tiek gal net nustebino ir gal truputėlį net keistai iš manęs skambės, bet man atrodė, kad pakankamai atviras toks buvo bendravimas, ypatingai iš Edgaro Stankevičiaus, Tomas Danilevičius irgi dalyvavo diskusiją tik tai nuotoliniu būdu, bet jeigu, pavyzdžiui, šitų dviejų vadovų, man atrodo, toks labai jautėsi skirtingas bendravimas. Atrodo, kad Edgaras Stankevičius suvokia viso to susitikimo labai prasme. Tikrai, bet kuriuos klausimus, taip tikrai gan atvirai, net ir aštresnius klausimus, net irgi apie VK narių visas pozicijas, ten trenerių atžvilgių ir taip toliau, jisai tiesiai šviesiai sako, kad ten, no, jeigu Žydrūnas Buzas akivaizdžiai palaiko Valdo Ivanausko kandidatūrą ir neslėpia tiesiog generalinis sekretorius. Tuo tarpu Tomas Danilevičius, aišku, ir tas turbūt atstumas nuotoliniu būdu prisijungus darė savo, bet toks, na, kokį mes įpratę į tuos pastaruosius dviejus metus matyti tokį slidų, tokį tai pasakantį, tai nepasakantį kažko, tai toks jis buvo. Šešėlinis kažkoks. Jo, toks, klausiu tiesiai šviesiai, tai sakau, Tomai, jūs turėsit vis tiek tą savo ranką pakelt ten ar už Valdą Ivanauską, ar prieš Valdą Ivanauską, ir jisai susukinėja iš to klausimo, tai kam tada ta diskusija ten atvira pavadinta ir taip toliau, tai tu, jeigu turi savo poziciją, tai man atrodo tiesiog tada paimi, pasakai, o ne neslipiesi ten už vykdomo komiteto narių ir taip toliau. Tai sakau, man tikrai Edgaras Stankevičius paliko labai gerą įspūdį ir tikrai tas bendravimas toksai, na, jis atėjęs iš to kitokio truputėlį pasaulio, tai puikiai tikrai tas taisyklės bent ten išmano, daro klaidų, aišku, pridengiant tuos visus vykdomo komiteto narių bairius. Na, sudėtinga turbūt dirbti, bet, sakau, šitoj diskusijoje jis man paliko labai gerą
įspūdį ir tikrai, jeigu tokių bus dažniau susitikimų, tai manau, kad Lietuvos futbolas nuo to tik tai laimės. Ir šiaip labai dar vienas toks svarbus dalykas, kuris buvo paminėtas ten, tai... Tai... Eik, pasimk, viskas gerai. Grįšiu su kava, taigi. Nu, taigi viskas gerai, tai laisvai jaučiamės mes čia. Pamečiau, dėl LFF stadiono sakė, kad yra planas visą futbolo federaciją tą pagrindinę būstinę iškelti į Kauną, kai bus atidarytas Dariaus ir Girėno stadionas ir išsikraustyti šitų LFF dabartinių patalpų stadiono gatvėj. Ir jas kažkam parduos tada? Tikriausiai, kad bus parduodamas. Yra noras parduoti kažkuriam iš Vilniaus klubų, tikėtina, stadioną. Kad tai bus arba Vilniaus Žalgiris, arba labai rimtai jį nusiteikęs įsigyti Janas Nevoina ir Riterių vadovas. Jam turbūt ir principo reikalas, kad būtų Vilniaus Žalgiris žaistų Riterių stadione, pavyzdžiui, čia. Nu, palatai, kiek čia pora, 3-3 metai ir žaisiu, galbūt... Savivaldybės, išlaikomos klubas savivaldybės. Ai, nu, aš tikrai kavos jūs greitai. Pasim. Jo. Pasim, nes Mario, paskui tau čia bus prastai, ypač ties pusantros valandos riba jau pamesi Mario Bagdoną. Chaosėlis kažkoks, jėzum, nu, per savaitę taip apkerpėt. Bet žmonės bandelių gavo ir jau iš karto jau Stankevičius įspūdį paliko. Diskusijos geros vyksta. Klausykit, norėjau dar Mario Stasiūno klausimą užduoti. Ar jums tikrai, išskyrus rytį, labai patinka šnekėti apie Ivanausko šedevrus ir Dainavo su Bangom valandą laiko, o tokio fakto, kad Stevenas Gerardas grįžo į Premier League kaip treneris, net nesugebat paminėti. Jo, man tikrai patinka kalbėti apie Dainavą, Džiugą ir Ivanauską labiau negu apie Steve'ą Gerrardą sugrįžus į Premier League. Man asmeniškai, tai čia kiekvienam, jeigu klausia, tai aš atsakau. Čia gal labiau svarbu klausyt, ar yra kam patinka labiau apie Ivanauską nei Gerrardą. Čia tada vat, esminis momentas. Turbūt, nes aš tai su Ryčiu turbūt labiau sutikčiau šitoj distancijai 2-2. Kaip nors, kompromisa paieškos visą laiką yra naudingos. Nu, kol Marius pilasi iš aparato kavą, mes galim apie lygą pradėti kalbėti. Grįžta, kolega. Ilgai neuždelst. Vilniaus Žalgiris yra Lietuvos čempionai šį sezoną. Įveikė Panevėžį. Tapo nebepavėjami Sūduvai, galiausiai 9 taškai lenteliai skiria klubus, nes Sūduva vakar pralaimėjo, Žalgiris laimėjo. Kas lėmė žalgiriečių triumfą ilgojo distancijoje, paklausiu Mariaus. Laimėjo geresnė komanda, ką aš visą sezoną teigiau, vertinau, tai pagal žaidėjų meistriškumą, tai yra be jokios abejonės stipriausias klubas. Praėjusiais metais mes visi žinom, kad A lygoje visada gal kitur sakoma, kad na, titulą apginti yra sunkiau nei jį iškovoti, bet man atrodo, Lietuvos čempionatas yra toksai, kur šitas negaliojo, kaip tik yra priešingai. Žinom, kad visus tos pinigus, kurie didžiąją dalį sudaro biudžeto UEFA pinigai, tai jeigu čempionų tampa viena komanda, jinai gauna tas injekcijas kažkokias, dar jeigu sėkmingiau pasirodo Europoje kažkiek, tai man atrodo, kad išlaikyta pozicija su dvigubai biudžetu didesniu yra žymiai patogiau, tai manęs tikrai nenustebino, aš visada, mane gal šiek tiek nustebino iš tikro Marijampolės Sūduva sezono pradžioje, kad taip sugebėjo labai neblogai mesti iššūkį Žalgiriui, palaikyti tą intrigą iki vos ne pačio čempionato pabaigos, tai va tas mane šiek tiek labiau nustebino, nes žinom, kad tarp sezonyje tokia Marijampolė buvo iš vis daug nežinios, daug dėl klubo pardavimo ir taip toliau, ten neaišku, kas liks, neaišku, kas bus treneris ir taip toliau. Galiausiai Basadrė atrodo neblogai sustigavo tą komandos žaidimą, nors prieš sezoninėse rungtynėse ten... Visi ne vienų nelaimėjo. Jo, tai buvo daug labai klausimų. Tai viskas labai buvo neblogai, tai Marijampolė, sakau, šiek tiek nustebino, Žalgiris nu, padarė tai, ką turėjo padaryti ir tikrai laimėjo pelnytai ir man atrodo, kad kiek taškų 9 galiausiai, tai jie ir atspindi, turbūt skiria šis komandas 9 taškai, tai man atrodo, vat, nu, toks ir yra Žalgirio pranašumas, tikrai pelnytai komanda laimėjo. Marius Pileskas klausė. Mūsų vertinimu, kas buvo geriausias treneris, geriausias žaidėjas lietuvius ir geriausias jaunas žaidėjas šiame lygos sezone?
trenerį vis tiek reikia paminėti, man atrodo, Vladimirą Čiaburiną, čempionų komandos trenerį, sunku vertinti ne kaip geriausią sezono trenerį, bet jeigu reikėtų rinkti iš tų šiek tiek einant žemyn, tai man visada imponuoja Joao Martinsas, tiek kaip asmenybė, tiek kaip treneris, kokį jis ryšį turi su komanda ir su savo auklėtiniais, bet iš tų labiausiai nustebinusių, tai tikriausiai reikia paminėti Andrius Kerlą, kuris su Hegelmanu užėmė penktąją vietą lygoje debiutinėme sezone, 53 taškai, 64 vieta, tai 7 taškai iš esmės nuo Europos zonos su komanda, iš kurios mažai kas kažko tikriausiai ir tikėjosi. Šitam sezone tai man Andrius Kerla yra tas labiausiai nustebinęs, nes na, kad Vladimiras Čiaburinas moka laimėti Lietuvos čempionatą, mes jau žinom. Aš tai asmeniškai irgi užsirašiau Kerlą kaip maloniai nustebinusi trenerį. Man kažkaip atrodo, kad jis turi idėjų nemažai ir protingai vadovauja komandai ir jam pačiam įdomu dirbti, kas vis laiką gerai trenerio asmenybėje. Mariau, kaip tu galvoji apie tuos dalykus? Aš pritariu jums, aš trejetą tokį gal susidariau geriausių trenerių, tai man atrodo, jeigu taip vertinant visą bendrą paveikslą, tai aš sutikčiau, kad Joao Martinsas toks, nu, tikrai turintis platų akiratį geras treneris, bet aš į savo trejetuką jo neįtraukiu, vien dėl to, kad Panevėžys užėmė ketvirtą vietą, nieko nepadarė to, ko irgi mes nesitikėtume. Man atrodo, kad Panevėžys galėjo šiemet pakovoti dėl trečios vietos, nes Žalgiris, Kauno Žalgiris, mano galva, nežengė tokio žingsnelio į priekį, lyginant su praėjusiais metais, ir tikrai ir praėjusiais metais jie tą iškovojo bronzą, dabar vėl tą bronzą, ir tikrai kažkaip, man atrodo, turint tokią Sūduvą, kuri buvo šį sezoną nelabai aiški, buvo galima pakovoti geriau. Kurį laiką tikrai žalgiriečiai neblogai tai darė, bet antroje sezono pusėje visgi ta žaidimas jų išsiderino. Tas pats Europos žygis ten buvo nesusipratimas visiškas. Jo, antrus metus iš eilės vėl Kauno Žalgiris tikrai kažkaip Europoje labai silpnai atrodo. Tai Andrius Kerla mane šiaip nenustebino, aš prieš sezoną ta penkta vieta Hegelmano ir buvo prognozuota, aš kai kiekvieną sezoną prieš sezoną darau tą ten, nu, prognozę, tai penktoje vietoje, man atrodo, jeigu gerai atsimenu, visą šešetuką, man atrodo, pirmą, jeigu gerai, taip net prognozavau, kad aplenks Riterius, jeigu dabar taip reiktų pasitikrinti, bet Skerlaus tikrai prieš didžiuosius klubus, ypatingai kaip žaidė Hegelman komanda, tai visada jis sugebėdavo nustebinti, visada žaisdavo drąsiai, idėjų, va, kaip tu sakai, pametėdavo. Ir aš Skerlos manau, kad šiemetiniam kontekste tikrai toks buvo išskirtinis sezonas. Tai antrą vietą sakyčiau, kad Čiaburinas, o dėl trečios vietos, taip iš trijų trenerių rinkausi, tai Ražanausko, nes Dainava reikia pasakyti, kad su minus trim taškais sezoną pradėjo ir galiausiai, jeigu taip, nu, vos neišliko, kas tikrai, žinant, prieš sezoną būtų buvę netikėta, tada Šluta, bet tas čempionato pabaiga, taip, nu, truputėlį tokio kartėlio paliko ir galiausiai ta užimta aštuntoji vieta, nu, ir aš tada taip viską įvertinęs į trečią poziciją įstačiau Davidą Afonso, trenerį Gargždų Bangos, kuris puikiai užbaigė sezoną ir, sakykime, jeigu Tomašauskas prieš palikdamas klubą Birželį, man atrodo, buvo tuo metu Gargždų klubas devintoje pozicijoje, tai va per tą atkarpą šitas naujas specialistas galiausiai pakėlė klubą į septintą poziciją ir Banga užbaigė sezoną penkiom nepralaimėtom rungtynėm, labai gera serija, galiausiai net pakilo į septintą poziciją ir turbūt, jeigu taip, na, juos tuos tris trenerius lyginsim, tai svarbiausia, kaip finišuoji sezone, o ne koks esi ten vidury sezono ar taip toliau, tai aš sakyčiau šitokį rinkuosi. Tik kitas variantą. Dalykas dar yra, kad tu iš esmės, na, atmeti Žalgirio Sūduvos, Kauno Žalgirio Panevėžio trenerius, kuriuos jau mes minėjom. Tada yra Skerla, apie kurį jau kalbėjom, kad irgi kaip ir yra nustebinęs, ir tada daugiau nieko nelieka, tik tavo trys išvardinti treneriai, nes Nevėžio trenerio tu nestatysi tarp geriausių.
Riteriai taip ir neturėjo normalaus trenerio viso sezoną ir lieka Banga, Džiugas ir Dainava. Tai nu, iš tų trijų reikia tada jau pasirinkti vieną, kuris tavo manimu ten labiau geriausiai sustatė tą žemesnio lygio tai komandą. Tai sakau, čia trečia vieta tokia, nu, nieko. Jinai... Dabar gal trigubai trumpiau į kitas klausimo dalis atsakykit. Na, ne trolinkim, bet jo. Geriausias žaidėjas? Ne, bendrai Rytį palauko. Ne, aš neturiu pritariu nomu. Viskam. Okay. Geriausias žaidėjas lietuvis? Lietuvis? Taip. Toks klausimas buvo. Geriausias žaidėjas lietuvis. Saulius Mikoliūnas? Gal. Okay. Nepadėjo traumą, aišku, bet vis dar tą klasę, kokią rodo Saulius Mikoliūnas viso sezono metu, kitos traumos, tai man atrodo, kad... Man atrodo, visi žalgiriečiai, tie trys, kurie rasdavo vietą starto sudėtyje Žalgirio komandos, tai yra Uzėla, Verbickas ir Mikoliūnas, yra, nu, turbūt šiuo metu geriausia lygoje lietuviai. Tai, nu, aš Verbicką užsirašiau, nes 34 mačai, kas yra beveik visi mačai, stabilumas, nuolatinis startavimas, rungtynių turbūt. Jo. O jaunas žaidėjas pas mane Uzėla, pavyzdžiui, nes irgi daugiau variantų nelabai matau. Nebent... Saidas Gamuličius. Aš irgi sakyčiau, kad Saidas Gamuličius buvo, nu, gal mes kažkaip labiau atkreipėm dėmesį į Karolį Uzėlą, žaidęs čempionų komandoje ir taip toliau, bet man atrodo, Saidas Gamuličius su savo įvarčių ferverku tikrai turėtų būti, na... 16 įvarčių, 21 metų futbolininkas, 16 įvarčių, beje, mušė ir Naurės Petkevičius, irgi 21 metų, tai šitie du žaidėjai yra trejata rezultatyviausių futbolininkų A lygos. Pirmas yra Hugo Vedemonas, kuris ir rezultatyvių perdavimų sąraše pirmas su 14, tai čia nebejotinai geriausias A lygos futbolininkas, kuriam jau laikas kelt sparnus kažkur į aukštesnį šiek tiek lygį, tikrai viską įrodęs per tuos metus Lietuvoj. Manau, kad liks. Galim sukirsti koeficientų vienas prie, nežinau, 8. Taip, bet tu sezono metu pranašavai, kad išvyks. Jo. Aš pranašavau dėl kiek kitų reikalų, kad jis išvyks, paskui galiausiai išsisprendė visi konfliktai, kuriuos jisai turėjo sezono pradžioj ir liko Hugo ir demonstravo, matom, kokią formą. Tai viskas tvarko ir čia be klausimų, kad... Gal užteks tų lažybų, kurie mūsų stalo jau daug pridėliota visokių stiklinių dalykų, dėl kurių lažinamės, tai gal užtenka šį kartą. Taip, bet gerai, nepamirškim 36-ojo turo, kuris įvyko vakar, kur nugalėtojai čia, aišku, nebesisprendė ir pirmosios vietos, bet sprendėsi, kas liks 8-oje vietoje. Banga ir Dainava realiai, Alytiškiai išvyko į žaidę su Sūduva, Banga irgi svečiuose su Kauno Žalgiriu. Ar abu klubai nugalėjo, kaip netikėta, rezultatais 1-0, o taip, po Džiugo pralaimėjimo Žalgiriui Vilniuje 2-3. Reiškia, kad Banga netgi į 7-ąją vietą taip kyla, o 8-oje lieka Telšiškiai. Dainava teoriškai žygiuoja iš A lygos, o į A lygą kyla Šiauliai ir Jonava. Bet taip, pažiūrėsim, kaip viskas baigsis po licencijavimo. Viskas paaiškės likus kokiai savaitai iki A lygos starto, tikriausiai, kaip mum yra įprasta. Beje, Aurimo Tamulionio interviu buvo ilgas su Žalgirio vadove Vilma Verslovaitinė. Ne visą jį skaičiau, tarkim, ir ką tu išskaitai, Mariau, norėjau paklausti, galbūt klubas bus parduotas, ar ne? Nesakė nieko panašaus į šitą sportą? Atsakė į šitą klausimą. Iškeltą spekuliaciją. Ką atsakė? Sakė, kad... Ta pati, ką ir sakė, prieš 2 metus, man atrodo, ar prieš metus niekas neperka, kai pirks, tai tada ir gal ir parduos. Supratau. Gerai, Žalgiris, pirmas... Vėl žais čempionų lygos atrankoju, paskui tikėtinai ir kitų turnyrų europinio atrankose. Ar jau gal šį kartą, Mario, kaip manai, gal pavyks grupių etapo barjerą pramušti, pavyzdžiui, va, tą patį mūrą, ne, kuri Žalgirį vargais negalais įveikia namuose susitvarkę su Tottenhamu, va, 2-1. Puikiausiai, tai gal net ir Žalgiris va, galėtų čia taip karts nuo karto. Kaip manai, realistiško patekti Europos grupės? Aš manau, kad į konferencijų lygą per 3 pastaruosius metus, ten gal burtam truputėlį sėkmingiau sukritus, tikrai mes turim šansų patekti, nes tas turnyras, matom, kad koks didžiųjų šalių klubų nusiteikimas ir požiūris į jį, tai man atrodo, kad tikrai na, nieko jau nenustebins, jeigu mes tam turnyre galiausiai trečiajame pagal pajėgumą Europoje atsidursim ir mum tai bus svarbu, kitiem jisai gal didžiosiom šalim jisai nėra toks svarbus, bet bendrai
Mums svarbiausia dėl to, kad pinigų kapšas, kurį pasimtume, tikrai būtų didžiulis ir tokiu atveju, jeigu, pavyzdžiui, tą pačią mūrą būtų praėjęs, tai būtų ten, nežinau, virš 3, man atrodo, milijonų šį sezoną iš Europos susirinkęs vien už tai, kad pateko. Dar vėl yra rungtynės tos visos grupės varžybose, kurių už kiekvieną pergalę ar lygiasias skiriamas papildoma suma, bet man atrodo būtų 3 virš 3 milijonų. Dabar pusantro kažkur nepilnai 1,4 gaus už šiemet uždirbo Vilniaus Žalgiris Europoje. Tai nu, didžiulis skirtumas. Mm. Ir vėlgi galim grįžti prie to, jau ką kalbėjom pradžioj laidos, kad ta takoskyra tarp tuo metu Žalgirio ir būtų, pavyzdžiui, Marijampolės Sūduvos, na, tada jau tikrai dar didesnė ir aš visiškai sutinku su Vidmantu Murausku, kuris dabar nepasakysiu, kam interviu kažkuriam sakė, kad na, čia 7 metam kokiem Žalgiris dabar ateina ir visiškai dominuos. Turbūt jis irgi atkreipdamas dėmesį tai sakė į tuos dalykus, apie kuriuos aš čia kalbu, kad nu, sumos tikrai ženklios. Savivaldybė patvirtino finansavimą, beje, Vilniaus Žalgiriui skirs po kiek daugiau nei milijoną kiekvienais metais, ateinančius 3 metus, jau tu esi užsirakinęs šitą sumą kiekvienais metais, kurią gausi, tai Žalgiris tikrai yra puikioj situacijoje Lietuvos lygoje žengt pirmas ilgus metus. Tik klausimas, kiek dar, nes tu gali žengti tą lygoje pirmas, bet kiek tu kaip klubas dar pažengsi į priekį, tai man atrodo, turėdamas tokią persvarą prieš savo artimiausius varžovus, gali šiek tiek pasidaryti ir į, nežinau, į savo infrastruktūros kažkokius pagerinimus, į dar kažką, ne tik ieškotų legionierių ir spaustis, kad tu, nu, susipirktum ir su visą tą savo didžiausią sumą sudėtum grinai ant žaidėjų atlyginimų, tai dėl šito. Šiaip dar dėl to paskutinių lygos turų, kas buvo man įdomu, tai kad tarkim Vilniaus Žalgiris prieš Telšių Džiugą nieko nebelėmusiose rungtynėse išstatė iš esmės pagrindinę sudėtį, kai tuo tarpu Kauno Žalgiris rungtynėse prieš Bangą palengvino darbą Gargždiškiams, aikštėje žaidė Pijus Nainys 17 metų, Denisas Ževžinkovas 17 metų, taip pat Sadauskas, Kloniūnas, Deitonas Vinskus, Sūduva, aišku, irgi nieko nebelėmė tos rungtynės prieš Dainavą, bet žaidė irgi optimalia gana sudėtimi šitie Lietuvos vicečempionai. Ir panašu, kad jau irgi laukė labiau to sezono uždarymo vakarėlio po rungtynių negu to paties mačo. Keisuke Honda, beje, reikia, manau, pripažinti jau pasibaigus sezonui, kad buvo nepasiteisinęs galiausiai pirkinys. Aš taip sakyčiau, iš to marketinginės pusės parduoti, nežinau, kiek ten tų marškinėlių, bet nemanau, kad atpirko Keisukės įsigijimą. Jis buvo ilgą laiką traumuotas, treniravo tą savo rinktinę, gyveno Marijampolėje, uždarime buvo. Šiaip galvojau, kad galbūt net ir bus jau išvykęs iš Lietuvos, bet atbuvo iki galo ir na, nepaėjo išgelbėti su tokiu skambiu pirkiniu sezono. Aišku, nesakau, kad visiškai nepasiteisinės, tai buvo kažkoks sujudimas Lietuvos tam futbolo pasaulėlį mažam, bet galiausiai žiūrint į tą sportinę pusę, tai nieko tokio per daug gero ir nedavė Keisukė Marijampolės Sūduvai. Paulius Janušauskas, beje, baigė karjerą. Įvarčių 3 minutę gražiai permetė kamuolį per vartininką, tiesa Panevėžy sužaidė 2-2 su Hegelmanu. Ten Auris Petkevičius 2 11 metrų baudinius dar realizavo, Sarpongas tokiu gražia strėle iš toli per pirmo kėlinio pridėtą laiką savo įvartį pelnė. Tai tokie pagrindiniai dalykai šitam paskutiniajam turė ir dar tai galim paminėti, kad pagal korteles Žalgirio atstovas vienas yra pirmas sąraše, tai yra Gamakovas, 9 geltonos ir 2 raudonos, antras Eletų iš Nevėžio, 10 ir 1, ir Rakuiža irgi 10 ir 1, abu Nevėžio atstovai pagal korteles. Sausų rungtynių daugiausiai sužaidė 2 lietuviai vartininkai, Gertmonas ir Mikelionis po 11, o ilgiausiai aikštėje žaidė Ignas Plūkas iš Hegelmano vartininkas, sužaidė visas rungtynes. Kiek jų buvo šio sezono A lygoje. Tai va, tokie pagrindiniai dalykai. Aš norėjau paminėti, kad Vilma Venslovaitinė tame interviu
deklaravo, kad Vladimiras Šeburnas, jeigu mokėtų anglų kalbą, treniruotų vieną iš geriausių Europos klubų. Jo, buvo toks. Čia Spartako, Lokomotyvo? Aš nežinau, gal vieną iš 500, nes tas pasakymas vieną iš geriausių, galbūt vieną iš 500 geriausių Europos klubų, pavyzdžiui. Nes... Close enough. Kodėlgi ne? Nu, jo, viena yra girti savo trenerį, bet kita yra smarkiai, smarkiai perspausti, man atrodo, nežinau. Tai jis gali išmokti anglų kalbą greitai ir įrodyti. Tai mokosi, ten... sakė, jau net gal su dviem mokytojais pastaruoju metu. Tai jau po pusės metų skambutis bus iš vieno geriausių Europos klubų. O galbūt Žalgiris yra tas vienas geriausių Europos klubų? Galbūt. Nu. Vienas geriausių turbūt Europos klubų Splito Hajduk. Tęsė pergalių seriją su Valdu Dabrausku prieš akiją. Kiek ten, Marijau, trečią iš eilės iškovojo pergalę, ne? Taip, trys pergalės iš eilės. Ar euforija jaučia man, ne? Pulos Istra, nežinau, negyvenu Kruatijoje, nekalbėjau su Valdu. Juk žiūri, no. Bet, nu, euforija gal ir pačiame Splite jaučiama, nes buvo komanda tokioj lengvoj krizėj, dabar trys pergalės iš eilės, tai, bet faktas tas, kad ir tie pagrindiniai konkurentai, Osijekas ir Rijeka ir Zagrebo Dinamo irgi laimėjo, tai nuo pirmos vietos 4 taškai vis dar tebeskiria Splito komanda nuo trečios vietos Zagrebo Dinamo, kuris turi dar rungtynes atsargoje 1 taškas, tai nieks nepagerėjo, bet 4-0 solidus rezultatas, viskas gerai. Puiku. Tai ką, gal su lietuviškais reikalais šį kartą ir baigiam, va žiūrėkit, net nėra pusvalandžio. Galim dar paminėti, kad Edgaras Utkus, ne, šiaip Utkus įmušė pirmą savo įvartį Belgijos komandą, gražus įvartis po kampinio, tokią strėlę galvą gerą kalė, bet įdomu yra tai, kad komanda užima 17 vietą čempionate Sirkalbirge ir po šitos pergalės, kuri buvo po, man atrodo, 7 ar 6 nelaimėtų rungtynių, laimėjo ir atleido trenerį ir dabar teko interviu daryt prieš kurį laiką su Edgaru, tai jisai neslėpė, kad į šitą Briugės klubą persikėlė dėl to, kad na, su treneriu jisai norėjo, jį pasikvietė iš Monako, buvo apsitarta, kad gaus to žaidimo laiko, tai dabar ateina naujas treneris, jau yra surastas, austras, ir nu, bus įdomu, Talhameris iš Linso Lasko, naujas treneris, tai pažiūrėsim, ar jis irgi lygiai taip pat į lietuvį žiūrės, ir ar gaus Edgaras ir toliau tiek minučių, kiek gaudavo prie atleisto trenerio, nes žinom, kad nuola žaisdavo starto sudėtie. Bus įdomu tikrai. Ryti, gal medienos turi šiek tiek? Turiu truputį. Na, prašau. Vakar, vat, kaip tik buvo galima pastebėti, kad vienas Manchester United klubo gynėjas praleido rungtynes ir prirašytas kriaustelėse buvo head injury, tai iš tikrųjų pasiaiškinau, kad jam tiesiog skaudėjo galvą, nes buvo stiprios pagirios, tai yra gynėjas Stikliukas Šo. Tai va. Čia tu, aišku, prezimavai, kad Liukas yra tai tariama jo pavardės. Taip ir tarės, Liuk Šau. Liuk. Nu, kam tas i? Nu, nes taip tarės. Taigi minkštai tarės, Liuk. Liuk Šau. Liuk. Gerai. Mes minkštai tarės. Priklauso nuo regiono, ne? Nu, ką žinau, Britai labai minkštai tarės. Pala, Rytis su diplomu, čia tavo dabar nelygia vertė, kovoji sėdyt gintarai, man atrodo. Čia, pedagoginio diplomas, tai čia, žinai, kaip nežinau, norėjau ką nors su lygą palyginti, bet nereikia. Bet pedagoginio diplomas tikrai jokioj diskusijoje niekam nesteikia jokio pranašumo. Gerai, penktadienį kaip tik buvo ištraukti pasaulio čempionato europinės atrankos play-offų, to turnyrėlio burtai, 3 turnyrėlių iš tikrųjų, ar ne, ir jau aišku, kad arba Italijos, arba Portugalijos rinktinės. Arba be jų, teisingai, teoriškai nebus Katare. Mariau, artėja turbūt finišo tiesioji šitam tavo garsiajam spėjimui, kad italų nebus ir paaiškės kitais metais, kad galbūt taip ir atsitiks. Bet kažkas klausė, Donatas Paulauskas, ar apskritai normalu, kad buvo vieną krepšelį sukišti ir italai ir portugalai? Gal nereikėjo FIFA taip pasielgti? Čia buvo fanė FIFA. UEFA, jo. Nu tai kiek taškų surinkai, kokį rezultatą parodyti tokiam krepšelį ir esi, o nu, nežinau, čia
temsi prie to, kad burtus fiksint, kad komandos teisingos sukristų. Aišku, nu taip, atrodo iš šalies kaip kažkokia tai neteisybė, kai tu matai, kad ten vienoj pusėje žais dėl vieno kelialapio, kas ten Rusija, Lenkija ir Švedija, Čekija, o kitoj pusėje yra nu, Portugalai prieš Turkus stoja, Italai prieš Šiaurės Makedoniją. Tai aš dar sakyčiau, Portugalams su Turkais nebūtinai taip jau labai lengva bus, nes Turkai po to momento, kai pasikeitė trenerį ir stojo prie vairo vokietis Kuncas, ar ne, jie neklystu. Taip. Tikrai atsigavimas pasijautė toje komandoje ir jie sugebėjo išsprūsti tą antrą vietą, aplenkti Norvegus ir pagerinę žaidimą, tai aš dar sakyčiau, ir čia nereiktų nieko garantuot. Šiaurės Makedonija, nežinau, ar italam bus pajėgi ten rimčiau priešintis, bet nu, faktas, burtai yra burtai. Nu, patekai tos krepšelius, teorinė tikimybė yra, kad taip atsitiks, taip ir atsitiko. O matysim, kad iš kitos pusės išeina kažkuri komanda, kuri tikrai atrodo ženkliai silpnesnė. Beje, galima pastebėti, kad lenkų treneris Portugalas Paulo Souza prieš lemiamas rungtynės, galvodamas, kad jie užsitikrino antrą vietą grupėje, ten Nilsino, Lewandowski ir dar keletą kitų žaidėjų, jie žaidė su vengrais, kuriems nieko nelėmė, bet tuo metu Lenkijos rinktinės strategas visiškai nepagalvojo apie tai, kad jie gali šokti į pirmą skirstytų komandų krepšelį vietoj neskirstytų. Ir taupydamas visus Lewandowskius pralaimėjo vengrams namie, kur atrodė nieko nebelemiančios rungtynės ir pateko tarp tų neskirstytų komandų. Aišku, kai išskirstytų gauni Rusiją, tai kaip ir gal viskas laimingai baigėsi, bet galėjo ir labai stipriai nudegti šitoj vietoj. Jo, ir dar trečiasis tas braketas yra Škotija prieš Ukrainą, pirmasis pusfinalis ir Velsas prieš Austriją. Tai irgi lyginant su to. Jo, bet nu, tai gerai, Mariu, paspėliojam, kas iš tų va šitų trijų turnyrėlių, kokios bus trys rinktinės, kurios žengs į pasaulio čempionatą? Ukraina, Švedija ir Portugalija. Šaltai. Austrija. Švedija ir Italija. Aš sutinku su Ukrainos, Švedijos ir Italijos variantu. Mariu, ryti? Nu, dėl švedų ir italų irgi linkęs būčiau pritarti. Primink dar kas... Škotija, Ukraina, Velsas, Austrija. O jezau, kokias prastos komandos. Austrija. Ok. Nu, tai va, mes dar man įdomu, kaip su škotais bus, nes ten škotai yra škotai, futbole toks anekdotėlis, bet galbūt ten yra įdomių žaidėjų. Sužiūrėsim. Bet to žais tai daužysis ten tos komandos, tai faktas. Ne, žais, tai didelis pranašumas. Didelis, škotai, aišku, tai Velsas irgi namie. Taip. Jo, gerai, tai tada tą išsprendėm klausimą, žygiuojam į čempionų lygą, kur įvyko penktasis turas šias praėjusią savaitę. Kitame tampe iš A grupės jau tikrai yra ir turbūt nieks čia nenusteptų, Man City ir PSG. Tarpusavėje žaidė komandos penktajame ture. Mes jau turbūt ne kartą, ne du ir ne tris esam minėję, kad kai trys žaidėjai stovi ir nesigina ypač nuo tokios komandos kaip City, tai nieko gero nebus ir joks čia receptas į kažkokias pergalės Europoje. PSG turiu omeny. Taip ir buvo, ar ne? Manchesteryje PSG tikrai buvo kažkokia parodija šiek tiek vietom. Tu matai, kad tie trys žaidėjai stovi tiesiog ir nesigina. Ryti palauk, nekomentavai tikrai, bet matei ir tu. Mačiau, bet ar sutinki su šitą? Tai čia vienas iš dalykų, kad stovi, kitas dalykas, kad nu, tikrai ten nesijaučia kažkokios komandos. Jie išsiveržė į priekį, sakykim, po Mbappé įvarčio, bet net ir tame momente, kai jie išsiveržė į priekį, nu, jausmas buvo toks, kad jie yra akivaizdžiai prastesnė komanda aikštėje, nes nu, pirmą kėlinį jau visiškai buvo valgomi. Ten tik tai sėkmės dėka, kad Gundoganas į virpstą pataikė, ar ten nuo vartų linijos atmušti buvo keli kamuoliai, išliko rezultatas toks 0-0, bet nu, Guardiola išstatęs komandą irgi su traumomis, tarkim, eksperimentavo su Zinčenka paslėptų devintų numeriu, kas gal ir ne visai suveikė, antro kėlinio pačio pradžioje buvo keitimas atliktas, Jesusas ėjo į aikštę, bet nu, vis tiek su ta sudėtimu akivaizdžiai valdė rungtynes, ten kontroliavo viską, tampė vos ne už virvučių, kaip jiems reikia ir nu, stebintą vaizdą tu galvoji nebent, kad įvyks kaip Paryžiui buvo, kur irgi City žaidė geriau, bet PSG pasigavo ten keliom kontratakom, šiaip taip atsilaikė, atsidaužė ir laimėjo, bet nu, šiuo atveju nelabai buvo įmanomas toks variantas. Aš pažymėčiau dar ir
pergalingą antrą įvartį, kaip Bernardo Silva sugebėjo atlošti kamuolį Žesusui, tai čia tikrai tokia aukščiausia klasė priimti tokį sprendimą ir taip tiksliai tą kamuolį iš oro nuleist komandos draugui, čia jau Portugalo genialumas. Bet realiai tas 2-1 nelabai net nusako, kokį skirtingą įspūdį komandos palieka, nes nu, 2-1 yra toks kovinis, kovingų rungtynių rezultatas, bet nu, mano akimis tai viena komanda buvo visiškai kažkokia destabilizuota ir neaišku, su kokiomis idėjomis atėjusi aikštė, kita komanda nu, absoliučiai dominuojanti aikštėje. Tai. Ir labai logiška be abejo, kad pirmą vietą užsitikrino su šiuo rezultatu Man City. B grupė Mario Liverpoolis, aišku, ten pirmas jau buvo ir išliks pirmas, bet kitos trys komandos visos dar turi galimybių žygiuoti į aštuntfinalius. Milanui namie reikia įveikti tą patį Liverpoolį, tikėtina su pusantrinė bent jau sudėtimi ir tikėtis tuomet Atletico pergalės prieš Porto. Atletico savo ruoštų reikia laimėti, laukti kaip tik Liverpoolio pergalės prieš Milano išvykoje. Milano ir lygiųjų Porto Atletico. Bet tokia va, situacija, Mario, kaip tu galvoji, kas su Atletico ir man taip paskui pasakysi, kas negerai ir kaip čia galiausiai viskas susiklosės iš tų trijų komandų, kas verčiausia galbūt žengti kitą etapą, tau atrodo, ir kas žengs? Šiaip Simeonės komandai šitos penkios rungtynės tikrai buvo sunkesnės nei aš tikėjau. Aš maniau, kad tokioj, nu, sakykime, gal lygioj grupėje, aišku, viena yra komanda tikrai stipresnė, bet tos trys mano galva tokios yra, nu, daugiau mažiau vienodo pajėgumo. Aš kažkaip galvojau, kad vis tiek Simeonė su ta savo patirtim čempionų lygos, ten su tuo stumdymu jie vis tiek sugeba pasibaigę rungtynės lygiosiam, bet tos lygiosios visada būna Atletikoje tokios naudingos. Tai aš kažkaip galvojau, kad truputį lengviau eisis dabar prieš pusinį turą ketvirta vieta, bet aš vis dar tikiu, kad ta patirtis, kurią atsineša į paskutinį mačą, tą žudbutinį, padės Atletikoje žengti toliau ir tada gavus tokią komandą vėl, bet kuri komanda griepsis už galvų. Taip, bet palau, Mario, kad padės patirtis, tai jo, bet ar padės Klopo vaikai San Siro stadione? Taip, nes Milanos, jeigu laimė Atletikoje, neturi jo, šansų. Jo, bet aš kažkaip įsivaizduoju, kad su ta forma, kurią demonstruoja Liverpoolis pastaruoju metu, gal net ir tų eksperimentų netiek jau, nu, daug bus, nežinau. Kam ten jiems žaisti? Artėja gruodžio mėnesio tas, nu, kai reikės žaisti be Salaho. Baisinis maratonas. Na, pažiūrėsim, nu, gerai, vietoj Robertsono įleis Cimiką. Nu, tai čia geriausią variantą paėmėjai. Paim, kad Minamino, Origi ir Akademijos vaikas žaisti. Ne, nežinau, aišku, labai daug kas priklauso nuo faktas, kad priklauso jau dabar tikrai ne Atletico rankose viskas ir ne nuo jų priklauso. Tai aš tai ir sakau, kad aš netikėjau, kad po penkių turų komanda bus paskutiniai vietoje ir nuo jos niekas nepriklausys. Tai, bet nes aš, Milanas, kažkaip, tai žinai, nu, kabinsis kaip ir Milanas, čia reikėtų pastebėti, kad žaidė juk su tuo pačiu Atletico tarpusavio rungtynės, galima prisiminti pirmo rato rungtynės, kurias nulėmė absurdiškas baudinys į Milano vartus pastatytas ten pačioje rungtynių pabaigoje. Tai šiuo atveju rungtynės jau artėjančios prie 0-0 pabaigos išsisprendė to, kad Junioras Mesijas mestas į kovą išplėšė pergalę Milanui ir jiems atgaivina staiga viltis dar toliau kovo dėl to antro kelialapio. Kitas dalykas, kad tas Milanas irgi nėra dabar žvėris, du pralaimėjimai iš eilės, kritus forma nuo to, kurios mes matėm, tas jeigu ten wishful per thinking. Cimikas gerai sužais, Milanas tas ne, tai aš aišku, aš svarstau, žinai, žiūrėdamas į faktinė tiesa, nu, kad Serie A tai pavyzdžiui yra. Taip, du pralaimėjimai iš eilės, Fiorentinai prieš Sasuolą, labai labai blankus mačas ir visiškai pelnytas Sasuolo pergalė ir nu ką žinau, to aš manau, kad faktas, žodžiu, kad tas taškų pranašumas yra didžiulis kozeris Milano komandos, bet man atrodo vis tiek, kad čia gal ne taškų, o santykio. Nu, santykio, lygiai, bet man atrodo, kad vis tiek stipresnė komanda yra Atletikas. Šiaip beje, Atletikas. Atsi Milanas taip žais namuose tas paskutinėsias rungtynės ir tuo metu būsiu Milane ir spėkėt, ar spėjau nusipirkti bilietą, tai aišku, kad ne. Dar gali spėt? Nebėra. Viskas yra išpirkta. Tai kaip ir duali pas atvirą batukai, kai išpirko, tu man atrodo prie stadiono. Įmanoma, jeigu suras, labai nori, tai gausi. Jeigu labai norėsiu, tai tikriausiai, kad gausi. O šiaip algoritmą paleidžia ir viskas. Junioras Mesijas, kuris mušė įvartį į Atletico vartus, įdomi jo istorija.
2011 metais atvyko iš Brazilijos į Italiją, pradėjo iš vis nuo mėgėjų futbolo, vežiojo šaldytuvus, kad užsidirbtų ir galėtų išgyventi, tada ten nuo 5. ar 4. lygos berods pradėjo savo karjerą ir taip kiekvienais metais kilo ir galiausiai vat, patikėjo juo AC Milanas ir... Taip prieš tai Krotonėje. Krotonėje žaidė, su Krotonėje žaidė. Stipriai atsiskleidė. Jo. Ir va, ir buvo čia jo debiutas iš vis čempionų lygoje, buvo mestas į aikštę, taip gan netikėtas gal buvo sprendimas trenerio, bet labai pasiteisinęs. Aš tai... Su Brazilais vis tokių istorijų yra, tai ten dažytojo Gabrielis Jesusas, tai dabar šitas šaldytuvų... Kad nelabai kitokių, nu ką istorija kitokia, ne, nes jisai iš neturtingo. Ne, tai visi iš neturtingo, tai negi šveicarai kokie bus ten iš... Tai šveicarai iš Kosovo, nu, Albanijos. Aš kalbu jau apie tos jau grynus šveicarus tokius. Na, ką žinom, tokių yra jau dar. Yra. Perbėg per sudėti šveicarijos rinktinės. Okay. Rasite ten Froilerių, ne tik Šačirį su Seferovičium. Aš nu, tai, bet šita... Froilerį irgi čia, kaip aš panašiai su Cimiku, taip į Froilerį. Nu, kad nu, dar tai, be Froilerių. Dar šveicarų Fabianas Šeras, Janas Zomeris. Gerai. Bubu galvoju. Čia tiesiog į galvą pirmi, kurie atėjo, tai jeigu reikėtų visą 23 sudėti, tai ten... Rastum pakankamai. Aš tai šitą grupę rezimuočiau taip, kad visų pirma, jinai man labai aiškiai parodo, kokia didžiulė yra atskirtis vis dėlto susiformavus tarp Premier lygos ir likusių lygų, jeigu čia dar vystomos būdavo diskusijos dviejų, trijų metai atgal. Tai man atrodo šiuo metu apie tai diskutuoti jau sudėtinga, nes ta takoskyra ir finansinė ir visa kita, nu tokia susiklošius, kad ištraukia grupę, kur atrodo neva tai smirtininkų. Liverpoolis tą grupę pervažiuoja skersai iš ilgai. Be blemba, tokios formos Liverpoolis čia, bet ką tu gali duoti? Taip, bet nuo... visi anglų klubai, net ir tas besdantis Manchester United laimi savo grupės, ta prasme. Tai nepamiršim, kad Realis šiaip tai nu, Ispanijoje nėra žybanti, pavyzdžiui, komanda. Ne nu, šiais metais, kai ten antram dešimtukė. Tai nėra, net... bet aš tau galiu garantuoti, kad vėl pusfinalio tapė mažiausiai du bus iš tų anglų klubų keturių, ne, kurie išėina tolyn. Ne, aš manau, kad ketvirtfinalyje bus klubai. Taip yra dabar susiklosti tokia realija. Čia sakau, mirtininkų grupė atrodo, išsitraukė Liverpoolis, Atletico, Milanas, Porto. Nu, bus Zaruba, kaip sakant. 15 taškų ir paskutinius du turus tu galėjau ten vaikus statyti aikštėj. O Atletico, nu, nežinau, jeigu jie neišeis į kitą etapą, nors, nu, Marius tiki patirtim ir tiki, kad Milanas aploštos Liverpoolio rezervus, ar Liverpoolio rezervais tiki čia. Aš irgi tikiu, kad taip gali būt, bet jeigu neišeina į kitą etapą, nu, tai aš sakyčiau, čia yra fesko tiesiog. Ispanijos čempionai išsaugojo visą čempionišką sudėtį, pasipildė Antuanu Griezmanu, Rodrigo De Paulu, Mateusu Kunija, pridėjo tiek atakuojančio talento, kiek Simeone per visą laiką šitą Madridę nėra turėjęs, neišeina iš grupės ir net gali ketvirti likti. Bet jie ir nežaidžia ant to atakuojančio talento, kas mane labiausiai ir stebina. Simeone... Bet ar tu tikėjai, kad Simeone staiga dabar gavo kitokių žaidėjų? Bliamba, bent kažkiek šitos rungtynės su AC Milanu buvo visiškas antifutbolas, žiūrint į tą sudėtį, kurią tu turi. Visiškas. Jokios kūrybos. Man jokio... tai atrodo, kad Simeonės komanda visada tokia buvo, kai ten su... Nu, tokiais žaidėjais, kurie ten gal nėra aukščiausios klasės, bet jie puikiai atitinka tai filosofijai Diego, nu, pasiekdavo truputėlį tokie buvo visi. Geresnį rezultatą, nei tikėdavomės ten kažkiek visada. Nu, dabar truputėlį tas rezultatas yra silpnesnis, nei tikėdavo. Truputėlį. Mane neįsitebėlį. Ketvirta vieta. Tai palauk, išeis, ta prasme, jeigu, ne, tai jeigu scenarius susi... ir gaus antrą vietą grupėje užėmusio tokią komandą, nu bet kas, Bayernas ar tas pats tavo va, Manchester City ir jau ten bezdėsit ir bus vargo. Tu paimi pavyzdžius komandų, kurios pervažius tą Atletico. Dabartinį jo. Atletico okay, žinai, gali sužaisti ant tą vieną domačius. Gali būt geriau, bet nu palauk, bet tai gerai, jie tokie yra, taip toliau, bla bla bla, ten peržengdavo prognozijos. Nu dabar neperžengė. Šiai dienai tai yra Ispanijos čempionų komanda su brangiausiu pasaulio treneriu, susigražinus nu, tai, Griezmanus sudėti. Bet tai čia tik tai faktai, nu, matėm, koks būdavo tas atletikas, nežinau, taip, prieš metus jis dabar lygiai toks pat yra. Nu, taip, bet tada žiūrėk, truputėlį aukščiau tų galimybių šokdavo, dabar truputėlį yra žemiau ir neaišku. Nu, ne truputėlį žemiau, Mario. Žiūrėk, nu, ką, Ispanijos čempionate antra pozicija? Nu. Čempionų lygoje irgi tai tikėtina, kad dar išeis. Tai čempionų lygiai ketvirta, nu, tikėtina, kad dar išeis. Kad
Čiavi ir Barcelona su vaikais neišeis, tai yra laikoma didžiulių dalykų, kad trečioje vietoje liks Barsa, kur ten vaikai aikštį žaidžia, o mes dabar kaip normalybė turim priimti, ai, nu, nepaėjo vat, atletikos ne, tokią sudėtimį išeiti tai, iš grupės. Tai faktas, kad turėtų išeiti ir aš sutinku, kad taip nepasiekia tų rezultatų, kurių tikimės turėtų tie rezultatai būti geresni, bet ar mane stebina, manęs nestebina. Tiesiog, nu. Mane tai labai stebina. Ne pirmas kartas, jeigu neišėsi iš grupės, šitą dar pastebėčiau, kad netaip seniai irgi yra buvę, kad berods su Roma ir Chelsea grupėje nepavyko išsikrapštyti. Nu, bet dar palaukim to paskutinio turo. Gerai, pasidžiaugdamas, kad pradėjus kalbėti apie tarptautinius reikalus, iškart pagyvėjo atmosfera, keliauju į C grupę. Ten Ajaxas keliauja tolin ir gana netikėtai Sportingas keliauja tolin dėl to, kad... Ką reiškia netikėtai? Portugalijos čempionai netikėtai. Tu Ispanijos čempionai keliauja tolin. Nekeliauja ir nėra netikėtai. Tai jau. Dar neaišku, ar nekeliauja. Kaip jūs čia... Bet nuo jų jau nebepriklauso. Ir jūs dabar vat, iškeliausit ir tada numyksit. Nu tai... Nu, reikia Mario, tikėtis Mario, su jie... geriausiu pasaulyje, su brangiausiai apmokamu treneriu. Mario, čempionai, jie pasistatė išeit. Save į situaciją, kur nuo jų nebepriklauso ir jie išeis. Čia jau yra blogai. Ta prasme, labai blogai. Ar geriausias tai, pas pasaulio treneris? Rusija irgi pasistatė ir jau tikrai neišeis. Nu ir ką? Be o ką jie nu, pasistatė? Ką tu lygini, ta prasme? Atletiko su Borusija? Aš lyginu Borusiją su Sportingu, man atrodo, nu, kad tai jeigu... Taip, nu, tai Borusija be Holando žaidė taip. Visą šitą laiką. Ir be daugelio kitų traumatų žaidėjų. Ir Sportingas pasinaudojo savo galimybėmis ir išėjo. Aš tai irgi nesakau, kad čia labai jau didelis kažkoks netikėtumas. Tarpusavį aiškinosi, tarpusavį sprendės. Bet dažniausiai išeidavo iš grupės Dortmundas, dėl to aš sakau, kad tai yra šiek tiek netikėta. Ne? Bent geras klubas, nuostabus treneris, nu, visiškai pelnytas išėjimas. Ir... Nu, čia tokia grupė, kur... Vienos komandos niekas neįveikė iš jos taškų nepasiėmė, tada viena komanda nusibraukė kaip absoliučiai nekonkurencinga be Šiktašas Turku ir tu aiškinės tarpusavėje. Tai vieną mačą Dortmundas laimėjo 1-0, antrą prapylė 1-3 ir viskas. Tarpusavio pranašumas portugalams palankus. Aš irgi nesakyčiau, kad čia labai jau didelis netikėtumas, ne tik dėl to, kad Sportingas yra normali pajėgi komanda, bet ir nu, Borusijos visos problemos, traumos. Vien jau Holandas, jisai pradėjo grupio etapą įvarčiais, tada bam iškrito ir jie turėjo svarbiausius va, tokius mačus žais be jonų. Tai. Greitai perbėgsiu per grupės, kuriuose viskas, aišku, Realas ir Interas D grupė išsiaiškinti pirmosios vietos grupėje, paskutinėjame turė H grupėje Chelsea namie suvalgė Juventusą, velnis, kokia stipri, nu, stipri komanda, kai jie paleidžia pusantrinę, antrinę sudėtį ir ten vis tiek yra dominuojama tai visiškai prieš Juve. Premier lygos klubai šiai dienai prieš taip, pat tokius iliustracija, krizės paveiktus taip. Italų klubus, kurie negali nusipirkti taip, brangių tai Chelsea žaidėjų. Bus greičiausiai pirma grupėje, negreičiausiai, jeigu laimės, aišku, paskutinėjame turėjo prieš savo varžovus, net neatsimenu su kuo žais, bet bus pirmi. Juve antri, F grupėje Man United su laikinuoju treneriu, kurį pakeis dar vienas laikinasis treneris pagal oficialius pareigų pavadinimus nugalėjo svečiuose Villarrealį ir bus pirmi grupėje ir jau yra, aišku, antrą vietą ten užims arba Ispanijos klubas arba Atalanta, aiškinsis Bergame tarpusavyje, paskutinėjame turė Young Boys dar irgi gali kilti, aišku, į trečią vietą, bet, na, bet... reikia, kad čia nėra taip svarbu. Ir, aišku, yra E grupė, kuri kaip ir B, ir G, kur dar iš vis ne viena komanda nėra užtikrinusi vietos kitame etape, yra turbūt įdomiausios prieš paskutinį turą. Ten Bayernas bus pirmas E grupėje tikrai, bet Barsa turi dėkoti Seferovičiui, kad dar iš vis turi šansų turbūt kažkur keliauti tolin, nes ten tas pramažinimas rungtynių pabaigo, aš būčiau įmušęs turbūt. Nu gerai, nu, bent jau į vartų plotą būčiau pataikęs. Nebūtų atsidūręs tokiai pozicijai. Nu gerai, aš būčiau išnošęs, gal išbėgęs ir dintam, bet nu, ta prasme. Nu, vat, kaip gali, Mario, tokių situacijos turėjęs, kad neįmuštum iš tokios pozicijos? Esu ne viena, man juokingi tie, kurie taip kalba, kaip tu šį kartą kalbi, lygiai taip pat juokingi, kurie sako, kad Aubameyangas turėjo ten muštą įvartį prieš Newcastle. Prieš Newcastle. Nu, ką neturėjo? Nu, turėjo, bet nėra taip jau paprasta, kai atšoka kamuolys iš ten, iš tokio atstumo taip staigiai sureaguoti. Ir, nu, nu, čia... Tai ir Vernerio visi šansai. Til turėjo įmušti. Po Klausko Aubameyango senį turėjo įmušti šitą, jis tau sakys, kad aišku turėjau. Nu. Tai aš irgi pritariu, kad pasakymas, kad nu, čia jau aš įmušiu yra kvailas, nes visų pirma tu niekada nebūtum tokiai pozicijai. Aš perdėtum, nu, specialiai pasakiau. Nu, tiesiog atrodo, kad labai puikiai proga uždaryti Barsos sezoną čempionų lygoje. Bet vėlgi ta situacija parodo, kad nu, Barsai
degė jau taip rungtynės, kad nu, jiems reikėjo eit visiško vabanką ant pergalės, nes nu, tokia jau susiklostė kontrataka, kur jau visai nebuvo gynybos Barcelonos, kur ten vienas Erikas Garcia paliktas buvo ir tada jau tik tai, kaip tu sakai, Seferovičiaus malonė paliko tą viltį. Aš sakyčiau, kad Barsa net visai neblogas rungtynės sužaidė, iš tikrųjų, pagal visą savo, kiek momentų turėjo, kaip atrodė aikštėj, kaip žaidė su kamuoliu, kaip Dembelė ėjo po keitimo, bet nu, taip ir neįmušė įvarčio. Tai galima pasakyti, buvo ir neįskaitytų įvarčių šitose rungtynėse. Barsos iš nuošalės Araujo įmuštas, Benfikos toks įdomesnis, nes ten užfiksavo užžibį ore, keliant kampinį, įmušė Otamendi. Labai sunku pasakyti, ar tas užžibis tikrai buvo. Nes ten ir žiūrint pakartojimus, nu taip jau įsitikint, kad tikrai bet visas kamuolys už linijos. Bet neparodė palį liniją to kameros, man atrodo, ne? Tai čia vartų linijai yra ta su grafikom nupiešta, o užribių jos kaip ir nėra. Tai toks nu, matai, sunkus epizodas. Matai, man atrodo, rytį tam epizode nu, viską lėmė tai, kad ta savo vėliava teisėjas šoninis jau pakėlė bekeliant kamuolį. Tai, nu, viskas baigėsi taip įvarčių, tik tai tiek, kad nu, per televizorių tu nepastebi tiesiog, kad jau vėliava nu, iš karto, jis tiesiog tai pamatė, kad eina, su, nu, ir tiesiog sutinku, tai Karasiovas palaukė, ko baigsis, tai jo, aš čia nekvestionuoju sprendimo priėmimo procedūros, aš kvestionuoju, ar tai yra teisingas sprendimas, nes, nu, nes ten ypač, aiškiai tikrai nesimatė. Jo, nes jeigu, žinai, būtų įmušęs ir tada, opa, tipo, nusprendžiau, kad lanku, tada jau ne, bet jis nu, tiesiog jau kėlė, tada pakėlė, nu, tada kelios sekundės gerą vinikalę įmušė tą įvartį, bet nu, buvo tiesiog jau signalizuota dar tuo metu, tai aš kad ir kaip nu, norėjau, kad tas įvartis būtų įskaitytas, bet turbūt... Nu, turbūt nu, pasitikėkim teisėjo kompetenciją, aišku, tokiu atveju faktas, bet du dabar 7 taškai pas Barsa, 5 pas Benfica, Barsa važiuoja į Müncheną, Benfica su Kievo Dinamo. Tai kas lengviau yra dabar, ar... Tai kas lengviau? Atletico, tai Atletico yra stipresnė komanda už Barceloną. Ar Barcelonai Bayerną nukals. Tai prie ko čia kas lengviau? Tai Barcelona nėra gera komanda šiuo metu tiesiog. Atletico yra Ispanijos čempionai. Kas lengviau? Ką žinau? Aš tai netgi sakyčiau didesni šansai, kad patys Benficos vyrai susimautų prieš Kievo Dinamo. Ne, namie žais. Nes, kad, kaip sako Laporta prezidentas, kad jie ten važiuos, Münchene darys stebuklą ir Čiavis ten irgi pozityviai nusteikęs, kad galim. Tai nežinau, kad ir Nagelsmanas ten taupys kažkiek žaidėjų. Bayerno požiūrį žinant į europinius maršus, aš netikiu, kad jie ten atiduot planuoja taškus Barcelonai, tai manau, kad vis dėlto Benfica turi pasimti šitą savo galimybę, nepaisant to, kad Seferovičius jau nepaėmė pirmos galimybės. Mhm. Tai yra kaip yra. Stažuoti Europos lygoje. Gal ir sveika bus kai kuriems žaidėjams. Taip, dar ir Copa Libertadores finalas įvyko. Praėjusią savaitę antrus metus iš eilės laimėjo klubas iš San Paulo, Palmeiras, įveikęs kitą brazilų klubą iš Rio de Janeiro, Flamenco. Kaip visada ten tų tokių muilo operinių aistrų netrūko. aikštelėje. Teisėjas, net diskvalifikuotas dėl stumimo. Tas tai legendinis epizodas, tikrai. Ir svarbiausia, bičas turi ir ironiškiausiai įmanoma ten tą pravardę Deiversonas. Aš tai atsimenu iš Getafės ir Ajaxo rungtynių, jau tada į Deiversonų praminė, nes ten žmogus nu, gulėdavo pusę mačo. Tai Brazilijoje akivaizdu, kur, kaip sakant, žaidimas be taisyklių, tai tas Deiversonas jau jokių stabdžių visai nebejaučia ten. Bet 2-1 po pratesimo baigėsi rungtynės, Palmeiras pergalė. Žodžiu, o kurių šalių klubai dar, aišku, Argentinos, bet dar kitų šalių klubai neblogai atrodo šitame turnyre paprastai, Mariu. Į kurių Pietų Amerikos šalių klubus reikėtų atkreipti dėmesį be Brazilų ir Argentinės? Šiemetiniame turnyre tarp 4 komandų buvo 3 Brazilų ir iš Ekvadoro Barcelona. Tai. Bet šiaip reikia pripažinti, kad Pietų Amerikoje pastaruoju metu dominuoja visiškai, ne, dominuoja arba Argentinos, o labiau dabar pastaruosius 2 metus Brazilijos, nes Brazilijos klubas reikėtų pasakyti, kad laimėjo ir tą antrąjį nu, pagal Sudamerikaną
turnyrą šiemet yra bidvi žaidė komandos finale brazilų. Praėjusiais metais Copa Libertadores žaidė dvi brazilų komandos, šiemet dvi brazilų komandos, prieš tai... Prieš tai buvo gal Riveris su Boca, ne? Jo, Riveris su Boca. Atsimeni, kai Madride teko žaisti finalą Santiago Bernabeu. Taip. Mes dar ir aptarėm visai netrumpai tas rungtynės. Čia beje rungtynėse labai daug tokių gali... Ne, tai buvo. Ne taip. Žiūrėkit, pernai laimėjo irgi Flamengo, pernai laimėjo Palmeiras, prieš tai Flamengo, kuris nugalėjo Argentinos River Plate'ą, ir dar prieš tai buvo Riverio ir Bokos tas finalas, taip va buvo. Nu gerai, nebegooglinsiu, pasitikėsiu, kad gerai pasakė. Jo, tai žodžiu, okay. tris metus iš eilės laimė brazilų komandos ir du pastaruosius. Labai gerai tokias rungtynės žiūrėti, nes... Daug legendinių personų ten visada būna komandose, pavyzdžiui, Davidas Luizas, Felipe Luizas, Diego, kur aš jau tikrai galvau, kad niekur nebežaidžia baigęs karjerą seniausiai, Felipe Melo, Mauricio Isla, daug tokių veteranų solidžių. Bet šiaip atmosfera, kurią Montevidėjo centenario tam pirmajame pasaulio futbolo čempionato finalo stadione sukūrė Flamengo ypatingai sirgaliai, blemba, ten buvo... Nu, gera atmosfera toks, arti aikštės tie visi sirgaliai, didžioji dalis yra, sakau, buvo iš Rio de Janeiro, tai jeigu matė, tai ten nu, tikrai toks pulsuojantis buvo futbolas. Ok, mes važiuojam į Angliją, pradėsim Europos pagrindinių lygų apžvalgėlę. Pirmoje vietoje Premier lygoje vis dar Chelsea, bet vakar iškovojo tik tašką šis klubas, nes nors ir dominavo, pagal turbūt absoliučiai visus aspektus vakar prieš Manchester United šį komandą, bet... Bet Žoržinio nusprendė dviem kojom stabdyti skamulį. Sakė Tuchelis, kad jį apakino švieso stadioną. Mm-hmm. Lyg pirmą kartą būtų žaidęs Under the Lights, kaip sakoma. I'm blinded by the lights. Įteikimo iš vakarėse. Apakino spindesys. Tiesiog, the Weekend. Nu, geras. Vienas, žodžiu, baigėsi rungtynės, džiaugiasi Man City's, džiaugiasi Liverpool'is, bet ką parodė galbūt apie Manchester United, kurioje yra naujienų trenerių korpuse, pokyčius galbūt jau kažkokius išvelgėte žaidime, pavyzdžiui, nebuvo Cristiano Ronaldo ant suolo. Mariau, kaip tu manai, ar čia yra jau rangininko sprendimas pasodinti Ronaldo ant suolo, ar pirmojo laikinojo trenerio Michael Carricko? Nežinau, bet matau skaičius 24-3 smūgiai į vartus. Nu, smūgiai į vartus 6-2, smūgiai link vartų 24-3, 6-2 sakiau smūgiai į vartus, 66-34% kamuolio kontrolė, 15-2 kampiniai. Man atrodo, net ir nemačius, jeigu kas nematė šito mačo, šita statistika akivaizdžiai rodo, kad žaidė viena komanda, kitai netyčia pasisekė, nes geriausia pasaulio futbolininką pakino šviesos ir Jadonas Sancho tuo vieninteliu ten savo turėtų smūgiu įmušė tą įvartį. Daugiau, nežinau, man atrodė, žaidė viena komanda ir turėjo laimėt Chelsea ir jokios nei ten taktikos kitokios nebuvo, tiesiog, nu, žaidė viena komanda, jinai, nu, nelaimėjo šitų rungtynių, nors turėjo laimėti. Manchester United žaidė taip, kad... Kaip visada, kaip šį sezoną visada žaidė. Ne, nu, anksčiau jie bando žaisti, sakykim, bandydavo žaisti ir pralaimėdavo, tai šį kartą gal ir toks nusistatymas buvo, kad, nu, Hebra, nemokamės nei gintis, nei ką, tai net nebandom žaisti ir tiesiog kentėsim ir tikėsim. Bet ir šitą turėjo, nu, pralaimėti tiesiog čia, ką reiškia. Supranti, kas įdomiausia, tai ateina Rangnikas, ar ne? Ir, va, tarkim, dabar, kaip komanda atrodo prieš Chelsea, tai čia yra priešingybė to, kaip futbolą įsivaizduoja Rangnikas. Jeigu kažkiek domėjotės šito treneriu, tai yra, nu, ir Tuchelio, ir Klopo vienas iš tokių mentorių, ir, nu, jis absoliučiai priešingai, aš įsivaizduoju, mato komandą, kaip jinai turi atrodyti aikštė, kaip jinai turi siekti rezultato, kokie turi būti gynybiniai veiksmai ir taip toliau, nes nu, čia tai buvo...
Nežinau, nu kažkoks absurdas dabar. Rezultatas tai šiai. Bet kokį 15 minučių antram kelny aš kažkaip... Bet, tai po įvarčio buvo, jie kažkaip ten... Žaidimuko, nu, bet man negėjos, pavyzdžiui, pasakymas po rungtynių, kad, nu, sako... kaip jis ten palauk, kad... Lema, kaip ten palauk pasakė, kad... Nu, sako... Žinai, žaidimas jau yra pagerėjęs su palyginus, nes su Vilareliu buvo klinčytas, čia laimėjom, dabar irgi tik praleidom įvartį po baudinio, nu tai su pastarosiom rungtynėm, kurios čia buvo prie Sulčero, nu buvo viskas gynyboje prašiau, dabar gynyba jau pagerinta, bet faktas, kad tas taškas, nu dar nėra, kai mes esam tokio vietoj geras rezultatas, bet nu šiuo metu vat, yra taip kaip yra, va taip kažkaip. Kalbėjo degė, nu man atrodo, kad čia nu nei ta gynyba ten pagerėjus, nei, nu tiesiog reikia pasidžiaugti, kad nu nepasisekė tam Čelsiui ten kelis tos epizodus ir apakino tos šviesų. Taška, šiaip taškas Stamford Bridge, taip be konteksto. Mhm. Taip, tai nu, kaip ir gerai. Ja. Negali sakyti. Jo, taip, bet čia be konteksto, jeigu su žaidimo kontekstu, tai nu, akivaizdus lygių skirtumai pasimatė tokie. Ir vėlgi ten Ronaldo pasodintas ant suolo, nu, bet nu, jam 36 metai. Dabar bus žaidžiama pastoviai po 2 turus ten į savaitę, po 2 rungtynės į savaitę. Reikėjo čempionų lygoje būtinai, kad jis patemtų į muštų įvartį, reikėjo išeiti iš grupės, išėjo. Nu, vieną kartą pasodintas ant suolo kažkuriuo metu, nu, tai bus. Ir aš nemanau, kad čia jis buvo aikštė ir nebuvo, yra esminis skirtumas. Nu, po to jį išleido, nu, ar kitaip kažkaip pradėjo tą komandą atrodyti, kad išleido polėją geresnį. Ten žaidė Bruno Fernandešas paslėptų 9 prieš tai, nu, tai kamolioje neturėtų. Koks skirtumas, kaip ir kokioje pozicijoje jis ten žaidė. Okei, okay, Ralfas Rangnikas turėtų šią savaitę jau lyg ir prisijungti prie klubo, jeigu Lokomotyvas oficialiai išleis į... Kaip minėjai, ryti... Tai išleis, man atrodo, dabar svarbiausia, ar darbo vizą, kada gausi. Darbo vizą į Angliją. Okay. Apskritai, aš kaip bent jau rusų žiniasklaidoje rašo, tai supratau, kad Ralfas Rangnikas Lokomotyvo niekada net ir nebuvo, taip, kaip sakant, įdarbintas su kontraktu. Tiesiog turėjo susitarimą, jam buvo mokami pinigai ir jis dirbo tam tikrą darbą, bet jisai... Ten pakankamai... Pagal individualią. Nu, va, faktiškai freelanceris. Praktiškai kaip Gerhardas Šrioderis Gazprom. Praktiškai kaip freelanceris buvo pasamdytas, tai čia jį iš Maskvos prisiviliuoti nebuvo sunkioji dalis, čia dabar tiesiog darbo vizos dalykai ten tai atvarko. Okei, bet ką aš turiu meni, kaip jo. Tu sakėjai, Klopo Tuchelio savotiškas ten įkvėpėjas, ar ne, ar taip toliau, mėgsta akivaizdžiai kitokį žaidimo stilių negu ten Ole Gunnaras turbūt, negu nekalbant apie presingą mėgsta. Presingą, nu, tai, ataką. Sakau, visišką priešingybę Mourinho ir tai mokyklai, sakykime, ar ne? Tai Ronaldo 36, okay, nu, vis tiek galbūt Sančio, Van de Beekui ir kitiems žaidėjams daugiau bus šansų atsiskleisti, Mario, kaip tu galvoji, su naujojo treneriu, nes ir jaunimas, ir daug bėgantis, ir kūrybiškas, galbūt visai į naudą šitiems žaidėjukams bus. Pokyčiai. Man tai atrodo, kad euforija yra, aš tai skeptiškai vertinu šitą pasirinkimą. Man atrodo, jeigu treneris būtų jau tokio lygio, tai jisai treniruotų kažkokį didįjį klubą, o nedirbtų asistentų ar kažkokių konsultantų Rusijoje. Man atrodo, taip, reikia pripažinti, kad jo ten į futbolo visą, nežinau, trenerių taktikos istorija, indėlis yra didžiulis, taip jisai ten gal ir sugeba numatyti kažkokius dalykus. Teoretikas, taip, jo. Mes Lietuvoje irgi turim vieną labai gerą teoretiką, bet praktikoje, nu, truputėlį sudėtingiau sekasi, bet čia man patinka tas teoretikas, aš norėčiau, kad jisai treniruotų Lietuvos rinktinę. Bet, Skarbalius. Jo, čia, bet tai čia su Ragniku yra lygiai tokia pati situacija. Man atrodo, taip, jisai teoretikas yra nuostabus, bet faktas, kad tie jo, nežinau, mokiniai, nemokiniai, tuos jo idėjas futbolo aikštėj paverčia tikrai geriau nei pats treneris. Vėlgi amžius solidus jau ir taip toliau. Tai man atrodo, kad iš tos filosofinės pusės žvelgiant, nu tai yra tikrai didelė figūra ten, gal ne tokio lygio, kad ten formuotų kaip ten koks nors, nežinau,
Michelsas ar ten Lobanovskis, bet tikrai savo su tuo gegenpressingo krikštatėviu, jeigu vadinamas, kurį ten vėliau Klopas su Tucheliu, taip, Nagelsmano iš tobulino, tai yra didis. Bet aš kaip sakau, nu jis neaišku man net, ar nori būti dabar treneriu, nes jis jeigu turbūt norėtų būti treneriu, nu tai jis būtų tuo treneriu po tų savo ten Leipcigų ir Hoffenheimų neblogų pasirodymų. Galima prisiminti, kad jis turėjo jau perimtą C Milaną, bet tuo metu Milanui Stefano Pioli kaip laikinas treneris labai gerai pajudėjo ir jie nusprendė, kad vis dėlto Pioli reikia palikti vairą. Ja, bet sakau, jeigu jau nu, tokie dideli ten vardai ir jeigu jie yra jau tokie kieti, tai tada nu, didieji klubai kažkuris paimtų jį. Dabar, nu... Tai Rima kaip laikina trenerį, užbaig sezoną. Bet labai, labai man keistas šitas pasirinkimas ir pritariu Mariu, ką jis pasakė, bet dar vienas dalykas yra tas, kad tokiam žmogui, kuris yra teoretikas, kuriam svarbi ta labai visuma, jam pati struktūra klubo, jis daug taisyklių nori atsinešti ir panašiai, tai tu per 6 mėnesius tu nieko nepadarysi su tokiu treneriu. Dabar jau reikia. Taip, jis yra statytojas, jam reikia ilgo laiko, kad jis pastatytų tai, ką jis nori pastatyti. Pranešimai, kad jisai dabar bus laikinas treneris, užbaigs sezonui, po to liktų sprendimų prieimime jau. 2 metus jau būtų kur nors vadovybėje ten kažkur galbūt. Čia šiai dienai tiesiog nu, toks laikinas sprendimas. Bet aš sakau, aš labai skeptiškai, kai dabar rezultatų. Matau, ne, tai kad čia aikštėje rezultatų, nu kokie gali būti šį sezoną rezultatai? 4 vietą kaip nors užimti ir čempionų lygoje garbingai iškris 4-finalyje. Tai aš nežinau, ar šitą komandą, jeigu jinai padarytų dar daugiau, nei aš čia dabar pasakiau, tai man jau būtų netikėta tikrai. Bet dabar taip paėmė tokį, nu paėmė tiesiog ir dabar visi įsivaizduoja Manchesterį kažkoks čia vėl euforija didžiulė, nes čia įsivaizduoja, kad čia atėjo dar vienas Tuchelis ar Klopas ir dabar pagaliau mes irgi gegenpressingu varysim čia. Kur tu girdėjai šitus įsivaizdavimus? Aš matau, klausiau, tarp kitko, paklausiau čia tų visokių podcastų, tai klausiau Manchester United, ten yra grupė, nu, fanų ir jie ten daro vis podcastą į mėnesį, kokį kartą ar taip toliau. Nu, negalvau, kad taip giliai tai jūs man. Blemba. Nu, ir ką ten? Bet žiūrėk. Aš ir Arsenalo tuos paklausau ten po kiekvieno, kaip buvo, tai rytis būna, aš ten kartais padalyvauja. Jo. Tai ten, nu, tai ten, žinok, atrodo irgi ten, nu, kad dabar čia nu, nebus taip, nebus to gegenpressingo, nebus čia kitas Tuchelis. Ne, žiūrėk, Mariu. Ar Klopas, nu, nebus, netoks įjimas. Nejaučiu, kad čia žmonės kažkokio euforiją įskestų. Man atrodo, viena euforija buvo, kai buvo pasirašytas Cristiano Ronaldo ir iliuzija buvo, kad jis ateina ir vienas padaro iš United čempioniško komandą, tai šitą iliuziją jau baigės, visi suprato, kad Ronaldo geras polėjas, muša įvarčius, bet esmės jis nekeičia. Ir nu kažkaip aš nejaučiu, kad čia rangnikas, euforija žmonės būtų iškėlęs, bet užtenka gal apie tai jau. Jo, antri šiuo metu Manchester City su West Ham'u sužaidė ant snieguotos Etihado stadiono vėjos, bent jau pirmajame kelnėje buvo gana sunku įžiūrėti ten ir žaidėjus, ir kamulį, ir žaidėjams kamulį sunku buvo turbūt matyti ir Kyle Walker ypač sunkiai matėsi ir komandos draugai ir kamuolys. Tai jam nereikia nesniego, žinau, kartais, man atrodo. Bet žiūrėkit, koks įdomus turas. Vieną prožektorę akina, kitus sniegas ten akis užpusto. Vienų rungtynių šis net nesužaidė. Nu, nesu marškinėlės išėjęs aiškina, kad nukelsim dabar. Jeigu apie City West Ham'o šiek tiek dar minutėlę pakalbant, tai West Ham'os, manau, kad parodė, jog turi parako. Ir tikrai vadaryti pats komentuodamas minėjai, kad pavyzdžiui buvo City rungtynės su Evertonu ir buvo City rungtynės su West Ham'u ir bent jau iki West Ham'o įvarčio tai buvo identiški rezultatai, bet absoliučiai skirtingas rungtynių, kaip sakyt, procesas. Ne, nu kad West Ham'as yra sunkesnis ir rimtesnis varžovas už Evertoną, tai ir turnyro lentelė tą rodo, bet nu vis tiek, kaip sakyt, ten Moyesas gali turėti idėjų, kaip gintis, kaip taip toliau, bet nu, tokios rungtynės su dabartiniu Man City dažniausiai vyksta iki jų pirmo įvarčio. O kai įmuša tą įvartį, nu, tada jau yra be galo sudėtinga ir kamuolį iš jų atimti ir susikurti kažką, nors aš nesakau, kad West Ham'as blogai atrodė, bet kažkaip ta 1-0, kai turėjo Man City, taip labai saugiai viskas atrodė.
Fernandinho jau tas antras įvartis gal ir atpalaidavo iš to atsipalaidavimo ir išėjo, kad Lanzini ten dar susirena. Lanzini labai jis tokius, gražus tokius ten. Tik tai ir muša. Atsimenu, kaip Spursams įkalė ten. Palaiduokis neatsipalaidavęs tai ten. Faktas tikrai, kad su West Hamu reikia skaitytis ir gerbti ir visa kita, ir tai yra sunkesnis varžovas nei daugelis kitų tų tokių, bet Declan Rice'ą gal reikėtų pagirti vis tiek, jisai ten vat, stojas prieš elitinius varžovus saugus vis tiek ir tas dvikovas laimėdavo ir kamuolių susirinkdavo ir matėsi, kad yra toks lyderis aikštės vidury. Jo, Liverpoolis toliau ten siautė per pirmą kėlinį, užteko jiems tiek laiko sutvarkyti su Southamptonu, mušė Žota, Van Dijk'as netgi. Tiesa, klubas kaip ir 16 dar berods kitų, dar 15 kartų su Liverpool'iu Premier lygos klubu prieš sausį praras nemažai žaidėjų dėl Afrikos nacijų taurės. Iš Liverpool'o pavyzdžiui iškeliaus Salahas, Mane, Keita, trys, bent jau du, tai tikrai labai svarbu žaidėjai puolimui. Ir dar tarėsi klopas, kad leistų sužaisti šitiem žaidėjam 28 gruodžio su Leicesteriu namie ir sausio antras su Chelsea išvykui, kas yra labai svarbus turbūt mačas, bet faktas vis tiek 4-5 savaitės bus be šitų žaidėjų, dėl to, kad Afrikos nacijų taurė yra nukelta, ar ne, iš vasaros kažkaip ten į šitą... Vat, tai ne tai, kad nukelta, jinai visada ir vykdavo žiemą. Jo, bet kažkaip, kad Klopas buvo nepatenkintas, kad neperkelė juos iš to sausio, va, taip sakykim, gal taip. Turnyras nukeltas metams, nes pandemija buvo, bet praėjusiais metais buvo toks svarstymas, kad gal visgi dėl tavo minėtų priežasčių, kad Premier lygos daug klubai netenka, tai jį perkelt kaip ir visus kitus čempionatus žemynų į vasarą, bet taip ir liko tik tai. Vasara yra įvykusi pastaroji bei Afrikos taurė, kai laimėjo Alžyras, tai Egipte vyko ir vyko vasara, bet įprastai tai Afrikos čempionatai visada būdavo. Sausi, taip. Sausi mėnesį, sausi vasarį. Tai kuo, ar pavyks, aišku, kad nukentės klubas šiek tiek netekęs už žaidėjų, bet ar pavyks jiems čia išsisukti nuo tos situacijos? Ar pakankamai gili Liverpoolio sudėtis, kad kompensuotų tokias? Taip, prie rungtynėse, prieš AC Milaną pamatysim tikriausiai, ką gali. Tai varžovas varžovui nelygus, nu supranti, jeigu tu eisi prieš Chelsea be savo lyderių, tai nu, labai sunku. Ten kažkur lengvesnėse rungtynėse namie, aš pilnai tikiu, kad šita Klopo komanda su visais Trentais ir Robertsonais ir kitais gali užbaigti atakas ir su Origi Žota Minamino ar kokį ten išdėstytų tą priekinį trejetą. Tai nemanau, kad čia dramatiškai bloga situacija yra, kiek galėtų susidaryti įspūdis. Nemanau, tuo pačiu, kad jinai ir labai dėkinga, kad labai jau čia lengvai viskas praeis, bet nu, ja, jau nuo seno buvo žinoma, forma, kad taip štai bus. Žaidėjai, tai bent jau Salaho su mane forma tikrai puiki. Tai visų ten forma, iš tikrųjų, Žota, kaip atrodo fantastiškai. Jo, tai Manchester'e žaidė City su West Hamu ant snieguotos vejos, 37 km į šiaurę Bernlie, irgi snigo gausiai, bet ten jau mačas buvo atšūktas ir net nenukeltas, nu kaip nukeltas kitą dieną, ne į tos pačios dienos vėlesnį laiką. Šonas Daišas, Bernlio strategas, Bernlis turėjo žaisti su Tottenhamu ant snieguotos vejos, aišku, išėjo laikydamas savo reputaciją su marškiniais baltutėliais tviskančiais šitam fone. Pasakė, kad tipo, nu, realiai, nesakė taip, kad man tai čia jokios problemos, čia ne mano sprendimas, bet iš serijos, nu, this is the north, mes vaikštom po sniegą su Maikėm, žodžiu. Viena istorija labai yra įdomi, iš Davoso į Londoną, į Burnley per Londoną 31 valandą be miego keliavo du Tottenhamo gerbėjai iš Jungtinių valstijų, be miego, kaip jie parašė, kad mus palaikė kava, sūrio krekeriai ir dar kava. Taip, jie tikėjosi, kad bus šaltoka ir kad bus sniego, bet aišku, nesitikėjo, kad nuvyksi Burnley'o ten rungtynės nelikus nei valandą, iki jų bus atšaukos. Tai situacija galų gale išsisprendė taip, kad per Twitterį su šia amerikiečių pora ten susisiekė buvęs sporto žaidėjas Mickey Hazardas ir pakvietė į trečiadienį berods vyksiantį susitikimą su kitom klubo ten legendom Letlikingu ir Michael Dosno, toks visai gražus gestas, VIP ten vietos, bent jau kažkiek tą kelionę pasaldins, nes akivaizdu, kad jinai visiškai bereikalo bus įvykusi. Sirkit už savo Dalaso kaubojus, kokius ar Meveriksus prisigalvoja, tai patys kaldi. Arsenalas įveikė Newcastle 2-0, berods susilygino su West Hamu taškais, jo, ar ne, ir tai yra ketvirta penkta vietos šiuo metu, ar matote galimybių, kad Arsenalas gali
tam ketvirtukė, pavyzdžiui, patekti ir ten pasilikti. Tikrai gali pakovoti. Tarkim, žiūrint tokias rungtynės, nu jos labai tokios tvarkingos, solidžios, ten galbūt pirmam kelny nepavyko įmušti įvarčio. Kartą ten ir Remsdeilų reikėjo traukti tolimą pavojingą Šelvį smūgį, bet realiai tai Artetos komanda nu, visiškai taip tvarkėsi reikalus aikštėje ir abu kraštiniai gynėjai va, po rezultatyvų perdavimą Tavarešas ir Tomijasu. Saka įmušė gražų įvartį, gavo traumą, jį pakeitė Martinėlis, tas išėjęs iš kart po kelių minučių, gal ten vienu pirmų lietimų savo irgi puikų užbaigimą pademonstravo. Tai nežinau, ką aš matau iš Arsenalo šiuo metu, kad jie galbūt nesugeba pasipriešinti Liverpoolį, Man City ar Chelsea, bet jie labai tvarkingai padaro viską, ką reikia prieš Watfordą, prieš Newcastle, prieš Norwich'ą, visas tas panašias komandas. Tai iš esmės, jeigu tikslas yra kovo dėl ketvirtos vietos, tai ką jie daro, matematiškai juos link to ir vestų. Tai jeigu jie sugebėtų tokį stabilumą išlaikyti, kodėl ne? Manau, kad kautis gali. Dabar kaip tik jų laukia rungtynė su Man United, kurie tą pačią ketvirtą vietą turi taikytis, tai toks, sakyčiau, svarbus mačas abiem klubam. Taikysis prieš gegenpressingą dabar jau. Nu gal dar nespėjęs, dar kaip skelbiama Kerikas dar sustatys šioms rungtynėms. Nu, tu dar Arsenalu tai labai tiki, ar ne? Jis čia nekartą sakęs. Jo, aš man atrodo, Arteta, kad viską. Nu, ta prasme, gerai, aš sutinku, kad tie trys klubai jau visiškai yra ten didžiulis atotrūkis, ne tik Anglijoje, bet kaip matome ir Europoje, bet dėl ketvirtos pozicijos, tai man atrodo, kad ką aš žinau, pastarosios savaitės rodo, kad Arsenalas turbūt vos ne gal net geriausios formos. Stabiliausios. Taip, turbūt. Tai kodėlgi ne. Aš, aišku, sezonas ilgas, visko būna, bet man patinka. Gerai, pasižiūrėsim. Praėjusį kartą manęs nebuvo Italijai, sugebėjo atskirti pusantros minutės maždaug. Tai šį kartą nes mus varė laukščia. Suprantu, tai nereikėjo užsikalbėti apie kitas dalykus. Bet čia vos ne kiekvieną savaitę. Tai aš norėjau tiesiog gerai. Šį kartą Italiją įkompensuoti šito laiko ir ne į Ispaniją keliauti, o būtent į Apeninus. Ten Juventus labai įdomi savaitė buvo. Tikrai nesėkmingas, sakyčiau, čempionų lygoje, kaip minėta, pralaimėta Chelsea 0-4, ar ne? Taip. Tuomet klubo patalpose buvo atliktos kratos dėl galimai klaidingos apskaitos 1921 metais. Ten tarp įtariamųjų, gal net neoficialių dar, aišku, įtariamųjų Agnelis, klubo vadovas Nedvedas, Paratyčiai, kuris dabar šiaurės Londone. O tada šeštadienį namie patirtas jau penktasis pralaimėjimas Serie A 0-1 Atalantai namuose. Šitos rungtynės, ką pasakė mums apie Juventusą? Nežinau, aš sakyčiau, kad vat būtent konkrečiai šitose rungtynėse, tai jie netrodė taip jau labai blogai. Man atrodo, kad tas toks labai didelis chaosas buvo situacijoje, kai jie praleido įvartį. Deliktas kažkokias keistas rungtynės žaidė, tiesą sakant. Puikus ten, aišku, buvo Duvano Zapatos užbaigimas. Toks labai galingas smūgis. Ir žiūrėjus, tai pasas geras buvo. Ir pasas, labai. Bet ten atsikirto labai Juventuso komanda po pačių prarasto kamulio. Ir realiai gal net Zapata būtų galėję gaudyti nuošalį, jeigu nedeliktas taip jau užsilikęs ten giliau. Bet realiai, nu kaip, matėsi, kad jie žaidžia ne taip jau ir blogai, bet visiškai neturi tokio užbaigimo ar kažkokio kūrėjo dar vieno, kuris iškištų tokį geresnį perdavimą. Ta jų saugų linija jau daug kartų apkalbėta, kad nu, nėra ten tiek jau kokybės ten su Makeniais. Rabijo ir... Nu, šiaip Makenis šitam mačia, tai man visai patiko. Aš retai, kada taip manau, kad amerikietis... Turbūt man iš vis iš mano matytų vaizdų, tai Makenio šitas mačas man turbūt... Vienas geresnių. Toks, aš taip gerai jo žaidžiančio nemačiau, bet aš sutinku su Ryčiu, kad talentingesnė, man atrodo, tokia ir lengvesnė komanda pralaimėjo tokiem darbininkam, kurie gerai... Atalanta gal ir negarsėja kaip komanda, kuri atsilaiko ten su 1-0, bet šiuo atveju labai... Labai dažnai, kaip tik iš šios jo, bet šiuo atveju Gasperinio vyrai labai tvarkingai gynėsi. Dirbo, taip. Dybala, nu, žinai, jis tampa tuo lyderiu, kuris turi vest, rodi taip toliau, nu ir matėsi, kad jis labai stengęs, bando ten, pabaigoje dar buvo ir baudos smūgis įskersinį. Tai, paskutinę minutę. Bet konkrečiai šitą mačią aš nesakyčiau, kad Juve labai jau blogai atrodė, bet vėl Kieza patyrė traumą, atkrito, skelbiama, kad gana ilgam negalė žaisti. Tas pas Makenis irgi traumą patyrė. Išėjo jo irgi su traumėlė iš aikštės, nu tai ten Allegriui, man atrodo, ten galvos pausmai. Ir šiaip toks buvo daug tokio
blemba, kietos ir kaulą kovos, ten 9 kortelės, man atrodo, parodytos 5 Atalanta ir 4 Juventusui, tai nu ten tikrai tokios bet buvo. Bet geras mėsmalė, mačas, labai susižiūrėjo, puikiai ten, šeštadienį 7 valandą toks buvo puikus mačas. Tikrai. Dabar Juventus, aišku, nuo pirmaujančio Napolio skiria ar ten 14 ar kiek taškų. Gal jau ir 15, tu čia turi 14 taškų. Aišku, Allegris po mačo su Atalanta pradėjo tikinti, kad Juve niekada nebuvo pretendentė laimėti skudėto ir kad svarbiausia patekti į top 4 visą laiką buvo ir kad nu, kai tik tapsim realistiškai, tai spaudimas šitas nuslūks ir gal į tos top 4 ir prasipraviausim. Kol kas nepanašu ir beje, Allegri Juventusas šitoje sezono stadijai šiuo metu yra surinkęs 7 taškais mažiau negu buvo surinkęs pernai Andrėja Pirlo Juventusas. Pernai Pirlo... Ir 15 taškų mažiau Pirlo negu Mauricio Sarri. O Pirlo atrodė, kad čia ne treneris, čia kažkoks supranti. Pasirodo, kad kai tapo komandos treneris, laimėjęs titulus, pasirodo dar komanda prašiau žaidžia. Tai gal visgi ne... Su Pirlo per praeitam sezone 6 pralaimėjimus patyrė iš viso. Dabar 5 jau dabar turi. Ir svarbiausia, kad tas namų komandos kažkoks statusas, nu, Atalanta atvažiuoja į Turiną ir laimė tas rungtynės. Tai. Jo, beje, Amazon Prime pasirodė dokumentinis serialiukas iš All or Nothing tos serijos. Bus ir Arsenalas kažkada turbūt po šito sezono, nes irgi filmuojasi, buvo Tottenhamas, dabar yra Juventusas. Vilniaus Žalgirio bus. Tai Bayerno šiemet irgi. Irgi, ne? Jo, tik dabar rodo dar. Dortmund buvo kažkada dabar. Tik dabar rodo kažkur Šveicarijoje ir Austrijoje, man atrodo, yra versija. Tai čia apie praeitą sezoną Bayerno? Jo. O po to rodys ir pasauliui. Pratęs. Ne, tai tiesiog norėjau pasakyti, kad yra All or Nothing Juventus 8 serijos. Ne visas dar pats mačiau, bet apie sezoną su Pirlo praėjusį, kaip tik yra pasakojama, sakyčiau, kad įdomu. Ir italų kalba, kaip vis laiką, jinai ten graži, man čia graži kalba tiesiog pati, bet kalba daug ir, aišku, Agnelis, ten ir Paratičiai, ir Nedvedas daug kalba itališkai, Bufonas kelinis, man Bonučius kaip klikoja rūbinėje ant komandos draugų, kad mes čia jokius kodėtų nelaimėsime, jeigu jūs taip blogai žaisite rankų muzikavimą itališkai, Kieza daug kalba, Ronaldo beje apie savo grožį daugiau, bet kalba ir Ronaldo labai nemažai, vienas epizodas įstrigo, žiauriai jaukiausi, kaip į klubą atvykęs Vesnas Makenis sėdė valgomajame šalia kelinio. Ir Bufono. Ir Bufono kalbasi jie... Ir tu matėjai? Šitą epizodą konkrečiai. Galbūt ne šitą, aš dar nežinau, ką tu matėjai. Bet, manau, kad šitą. Sėdė ir jie ten kelinis, aišku, su Bufono angliškai kalba taip, kaip mes ir įsivaizduojame italus kalbančius angliškai. Kelinis dar? Italian food, like, viską. Ir Makenis amerikietiškai, taip žinai, do you know ranch dressing? Tipo, kad ant pizzos... Bet tu čia kontekstą nemažai nukirpai dar. Nu, bet man pats amerikietiškumas, kaip apie rančo padažą kalba ant pizzos, ir bet... čia nerealu. Ir italui pasakyk, kad ant pizzos reikia dėti rančo padažą. Kelinis ten man pradžiagnotis pradėjo. Alyvuogių aliejų prašau tik tai dėti ant pizzos. Ir paskui dar buvo kažkoks, kad... Do you like espresso? Jo. No, I shit myself. jisai pasakė taip, jam kelinis iš pradžių paaiškino, kaip yra jam svarbu gerai pavalgyti prieš gerą dieną, treniruotės, prieš rungtynės, ten svarbu labai mytyba. Makenis žiūri į tą lėkštę, sako, man čia būtų gerai va burgerį, brownie, cookie. Tada kelinis sako, mėgsti pizzą, sako... Jo, mėgstu pizzą, žiauriai gerai, sako, va, su ranč padažu, žinai, ranč padažu. Kelinis, no ranč, olive oil. O tada, ir buvo klausimas, do you like coffee? Sako, I drink espresso, I shit myself. Čia, va, šiaip Makenis ten visai, man irgi patiko kaip personažas, ten labai daug išsidirbinėja linksminasi komandoje. Nu, tai buvo, jis pasilinksminės gyvieną kartą per COVID-o vakarėlį padaręs, kad ten yra, sankcijų gavo. Yra ten momentas, kaip jie, man atrodo, Superkopą, jie ten, Kopą, nu, žodžiu, Italijos taurė laimėjo tą nukeltąją prieš Napolį, ir ten jie ten jau traukinių, privatų traukinių turėjo, ir ten jau šoka kolumbietiškų su kvadrato šokius ten statyje su Dybala ten visą kitą, nu ten vaizdelių yra. Aš tai klausyk, neseniai, kadangi kaip tik pažiūrėjau kitą Netflix'e iš tų Bad Sport apie Juventus'o, kur su Luciano Modžiu, tuo sporto direktorium, kai buvo tie Calciopolio skandalai ir kaip tik tada ten parodo, žinai, kokius žaidėjus ten jis nupirko, ten Nedveda, Ibrahimovičių ir taip toliau, ir vat
galvoju, vat Nedvedas, kai žiūri šitą komandą, nebūna tokio noro, nežinau, išeiti ant kokiam Rabio ar Makeniui tiesiog nu, daužti per galvą. Kokie saugai žaisdavo už Turino Juventus komandą, kokie žaidžia dabar, nu, kaip atrodo ta saugų linija. Nu, košmaras. Aš suprantu, kad jau nebe tie laikai ir su finansais ten skaičiuoti kitaip reikia ir visa kita. Bet... Tai panašu ir priskaičiavė jau jie ten. Nu, kitaip, kažkaip ir pasiskaičiavė. Ten, patys jų mainai, aš kaip suprantu, ten kur buvo Melo su Pjaničium tas Dylas, Danilo Kancelų, tai šitie yra ten irgi patekę į radarą, kaip kažkokie ne visai skaidrus. Tai... Aš tiesą sakant, manau, kad ten nelabai yra skaidrus. Man atrodo, ir tas Kiesas, gal iš kokios Vokietijos, va, Makenis. Nu, gal Makenis Šalkis ten nuomos pasiėmė iš pradžių. Bet ten Ronaldo Dešans, pavyzdžiui, kad yra kažkaip tvarkingai surikiuoti pinigai, kaip jisai atėjo iš Realo. Nu, žodžiu. Atalanta berods dabar ketvirtuke jau, ar ne? Jis atvirtinusi ketvirtoje vietoje. Taip, trys pergalės iš eilės ketvirta pozicija. Ir... Lintelės pas Mario Juha. Aš jo. Matau, kad jis turi. Tai trečias yra Interas, kuris įveikė Veneciją išvyko. Nu, čia nieko ypatingo. Kad taip atsitiko, Napolis pirmauja, nes įveikė vakar Lazio vėlgi per pirmą kelnį. Kaip gerai suėdė. Mertensas turbūt Maradona pasilindo į kūną ir tokius įvartukus mušė, kaip Diego, kuris beje mirties metinės jo yra kaip tik šią savaitę. Ne? Tai praėjus trim dienom vyko šitos rungtynės, tai buvo labai tokia atmosfera. Atidarė beje statulą irgi prie stadiono, tai ir marškinėliai buvo specialiai Diego pagerbti tokią sukurti su atvaizdu. Argentinos futbolo legendos ir 4-0, jo visi keturi fantastiški įvarčiai. Iš pradžių Zelinskis, nu, bet gerą pramušė. Nu, svarbu, tada du tie tavo minėti Mertenso iš toli, tikrai nu, labai gražus. Antras tai tipinis Mertenso įvartis, antrasis. Ir Fabianas Ruizas irgi labai gražų iš toli įmušė, tai tikrai visi gražus įvarčiai ir man atrodo, kad Pepe Reinai sugrįžimas į tą nu, toks košmaro virto. Gal ne Pepereinai, čia nu, vadėjau specialistui. Tas pats. Specialistas Sarį buvo žmogus, kuris Drysą Mertensą pirmas pasistatė 9 numerių žais, suformavo tą Insignia, Kajahono, Mertenso trijulę ir belgas ten geriausią savo žaidimą demonstruodavo tuo metu. Dabar Sarį turi žiūrėti, kaip tas Mertensas pliešo tinklus jau jo komandai. Tai. Milanas savo ruoštų paleidžia Napolį į priekį šiek tiek, nes pralaimėjo namie, jau minėjęs, Marius Sasuolo, 1-3. Ką apie šitas rungtynės galim pasakyti? Kad blankios buvo Milano rungtynės, ar ne, Mariu? Jo, Romanjolis beje įmušė į vartį, pirmavo Milanas, bet po to Skamaka, du tokie labai geri epizodai ir perėmė iniciatyvą Sasuolas, galiausiai dar ir Romaniolio raudono kortelė, viską, nu, žodžiu, tai 3-1, bet Sasuolas visiškai... Gerokai geriau atrodė, ne? Labai blankios rungtynės iš Milano pusės. Gal tavo mėgstamiausio specialisto komandą dar reikia paminėti, taip? Taip, laimėjo. Iš Torino. Mėgstamiausio specialisto komanda, Abrahamas įmušė pergalingą įvartį prieš Torino, 1-0 laimėjo. El Šarevi buvo dar baudinuką uždirbęs, bet pavaro atšaukė, tai. Bet šiose rungtynėse pilnyta pergalė, tikrai Mourinho vyrai žaidė geriau. Buvom čia dingę iš ekrano, tikiuosi, kad nebuvo dingę žiūrovams, bet jeigu ką, atsiprašom. Gerai, tai priekyje Napolis, Milanas, Interas. Kurį iš šitų klubų matote kaip realiausią kandidatą galiausiai laimėti čempionatą? Aš tai Napolį matau. Nes Maradonai reikia tokio titulo. Ne? Šiaip norėčiau labai, kad Napolis reikia titulo. Ir šiaip, man atrodo, kad visos tos kitos varžovės tokios yra apslabę truputėlį, kad... Nepastovios. Jo, pastovumo stokojančios. Tai man atrodo, kad tikrai visai įmanomas variantas, kad Napolis vėl pasidžiaugtų. Aš jau įsitikinau, kad Spalečio Napolį parklubdyt gali tik Maskvos Spartakas, tik Rui Vitorija, kuriam rankos atsisakė paspausti Spalėti. Čia nukrypau, aišku, į Europos lygą, bet jokinga buvo, nes ten jie nuo praeitų rungtynių Neapolyje turėjo tokią priešistorę. Čia baigėsi mačas Maskvoj. Ir Rui Vitorija taip sukosi prie Spalėčio, jam paspausti rankas Spalėti, va taip, iškėlęs rankas į viršų, nuėjo į tunelį maždaug. Ne, nebus jokių rankų paspaudimų.
Bet pa įvairinimu, na, aišku, aš jau, kaip sakant, ten sezono pradžioje Juventusu bandžiau tikėti, tai jau mano tos prognozės čia rimtai neskambės, bet Milano Interas, aš sakyčiau, gina titulą, patirties toj komandoj pakankamai, vyrai rimti, solidus, rodė, kad ir su to pačiu Napoliu tarpusavio rungtynėse, kad jie vat, išėjo į tokį mačą, atrodo netgi šiek tiek stipresni, tai patikėsiu Milano Interu. Šiaip Çalhanoğlu labai gerai, aš, nu, man keista, kad taip pirmą sezoną perėjęs į priešo stovyklą, tikrai gerai įsijungė į nu, labai svarbi figūra. Tai apskritai, aš sakyčiau, jie to savo vat, lyderius praeito sezono, Lukaku, Hakiminu, pakeitė visai taip normaliai. Pridėjus ten Džeko, Hokino Korėja, Simone Inzaghi savo mylimą atsivežė iš Lacijų. Tu sakėjai, poliai... kad Dumfries tik tai bus toks abejotinas. Ne, nu kol kas gerai juda. Tikrai labai neblogai žaidė. Kol kas gerai juda. Dar aš, kaip sakant, po trijų gerų mėnesių nepradėsiu čia jo į elitą kelt. Bet... Nu, bet jeigu ne, reikia, kad Interas laimėtų, tai turi ir Dumfries loš. Nu, tada... turi loš, sutinku, kad turi. Ne, kol kas viskas su juos yra gerai. Tikrai tas skepticizmas gal taip buvo ir perdėtas iš mano pusės. Gerai, Vokietija turbūt, pirmauja ten Vezir Bayernas, 1-0 tik įveikė Bielefeldo Arminiją namuose, ilgai buvo rezultatas 0-0, Leroy Sané galiausiai apie 70, kažkas tokio minutę įmušė vienintelį mačo įvartį. Yra tokių Vokietijoje nemažai, kažkas su Bayernu šiek tiek apslabo irgi, kaip tu sakai, pastarosiam būtent savaitėm. Ar tu sutinki, Mariu? Apslabo. Apslabo. Nėra gal tokio jau, kaip čia nežinau. Tai gal tas chaosas visas su tos triškinančio, bet jo, turbūt yra ir objektyvios priežastys. Visgi Gnabry su Kimichu yra labai svarbu žaidėjai, kai kurį laiką negalėjo čia dėl tų visų COVID-ų iškritę buvo, tai tikrai man atrodo, kad tai atsiliepia. Galiausiai, kalbant apie šitą mačą, vėlgi, nu, žaidė žymiai geriau, reikia pripažinti 9-0, man atrodo, smūgiai į vartus šiose rungtynėse, tai viską pasako, jo labiau, kad su Bielefeldo Arminija ir praėjusiais metais ten snieguotoj toje aikštėje buvo nemažai problemų, rezultatas buvo pasibaigę tada rungtynės 3-3. Dabar vėlgi spaudė, nu, įmušt ilgą laiką nepavyko, tada galiausiai toks Sané, nu, nuostabus, reikia pasakyti, smūgis, apvedantis kairę koją iš toli, labai gražus įvartis ir viskas pasibaigė, ta pergalė 1-0. Bet aš sutinku, kad nu, nėra, kad prieš tokius varžovus kaip Bielefeldo Arminija išeitų komanda ir ten tuo bolu varytų, kai būdavo ten 4-5, nu, gali, matai, esmė, kad net ir to tokio nėra... tokio presingo didžiulio, ten gali ir neįmušt, gali ir, va, ir vieną įvartį įmušt, bet tu matai, kad ten progų daug sukuria ir taip toliau šiose rungtynėse taip patrodo, kad, nu, irgi ten ne tik tai galutinėje jau toj stadijoje problemos, bet dar ir prieš truputėlį, nu, nėra to tokio sukuriama tiek, kiek būdavo prieš tai sukuriama. Ir tas pralaimėjimas praėjusiame turė vėlgi, kai nesugebė pramušti ten tų dviejų linijų, nu, taip, turbūt, bet pergalės, beje, šios rungtynės tas Stefanas Ortega, vartininkas, vėl fantastiškus dalykus. Jis jau praeitą sezoną toks jo, atradimas gerai, buvo, bet čia vėl jo, pas jį refleksai, tai tokie, kaip Janas Zomeri kartais primena, kiek jis ten sugeba atlaikyti smūgių. Ir beje, 102 įvarčiai jau įmušti per šios kalendorinius metus Müncheno Bayerno ir tai yra Vokietijos rekordas, nes iki šiol buvo Kiolinui 101 įvartis buvo 77 metais. Tai dar kokius 120 pasims per gruodį. Nu, kad būtų iš viso, manau. Pas bet... vokiečius, beje, tribūnos patuštintos gerokai. Ten tokių ribojimų įkalė gan rimtų. Bet Bayern 12 000 tai ne tik tai buvo svarbu. Yra, man atrodo, iš tų ultrų yra nemenkas boikotukas klubui įmestas pastarosiam savaitėm. Ne, bet nu, aš žinau, apie ką tu kalbi, bet šitam mače tai tik tai 12 000 leido. Nu, nes ten Leipzigo iš vis dabar prie tuščių tribūnų. Tai rytų Vokietija, ten yra žiaurų su situacija. Nu, aišku, vis tiek, man atrodo, mažiau atveju negu Lietuvoje. Gal Marius papasakos, kas ten per Bayerno tą susitikimą metinį. Ne, tu papasakok, aš mačiau, kad tu daliniesi, tai tu papasakok. Ką aš dalinausi? Nu, Bayerno susitikimo. Tai man tas gal dalinuosi? Ne, aš. Nu, tai jeigu trumpai, tai ten tas kasmetinis visuotinis susitikimas, susirinkimas Bayerno
virto tikrų chaosų ir ten fanai jau anksčiau, kaip aš buvau minėjęs, man atrodo, reikalavo nutraukti rėmimo sutartį su Qatar Airways dėl žmogaus ir darbo teisų pažeidimų prieš pasaulio čempionatą. O čia per šitą susitikimą tai ir peticijos teisiškai normaliai parengtos buvo ignoruojamos klubo vadovų, buvo tada jau jie nušvilpinėjami, šitas prezidentas, kaip jisai, Heiner Raus, buvo dažniausias skanduotė prieš tą susirinkimą. Ar negali, Mario norėjo tas ir klausyti, ar negali čia viskas rimčiau baigtis, nes Vokietija oficialiai ir Bayernas irgi 50+1 tos taisyklės laikosi. Bet per šitą susirinkimą labai daug pykčio buvo šitų klubo vadovų atveju. AG to, Bayern AG klubo atveju, ne to fanų struktūros, žodžiu, akcininkų, sakykime, o vat šito kaip kompanijos. Ir Heineris arogantiškai elgėsi, kad ir Oliveris Kahnas ten pasimetęs kažkur žiūri į lubas ir nežino, ką sakyti. Nagels mus sakė, iki galo pabuvo, nes jam buvo įdomu tiesiog visos šitos aistros. Bendra tokia mintis, kad su tais fanais, kurie yra klubo nariai, realiai, ar ne, buvo bandoma elgtis kaip su tokiais šiek tiek nu, klientais, o ne demokratinės organizacijos nariais, kokie yra Vokietijoje futbolo klubai. Ar Vokietijos futbolo pasiekmes kažkokios nelaukia dėl vaštų aistrų, ar neužsikrės šitą madą kiti klubai, bla bla, ir panašiai, kaip tu manai. Nes šitokia visam superlygų kosminių sumų fone, ar tai nėra toks bandymas galbūt ir sveikintas, galbūt ne, požiūrio klausimas iš fanų atsimti šiek tiek iniciatyvą į savo rankas. Šitam visam šiek tiek beprotiškai lekiančiam futbolo pasaulyje. Nu, Gintaras čia suskėlė tokį klausimą, brūkšnelis monologą, kur... Jo, man labai Gintarai... Sunku atsakyti. Sunkiai išpakuotą popierėlį. Į tavo šitą klausimą. Ryte? Dar sunkiau man. Aš nemačiau net to video, tai ką aš to... Grįžtam gal į aikštę. Buvo dar gerų rungtynių, tarp kitko. Nu gerai, žodžiu, Wolfsburgas Dortmundas. Mes su Mantu stebėjome šį mačą, tai jo. Kolegas... Kaip jūs stebėjau? Nu, aš žiūrėjau ir klausiau, kolegas stebėjo ir komentavo, tai... Sulaukdamas tavo pastabų gal kokių? Nu, pastabą daviau, kad blogai girdėjos truputėlį kolega, bet čia ne jo kaltėjo. Tai... Bet gal apie patį mačą tikrai geros rungtynės. Jo, šiaip geros labai rungtynės buvo. Wolfsburgas jau antrą minutę išsiveržė į priekį. Po Vehorsto įvarčio petimi į greitą ataką išbėgo antrą minutę, išsiveržė į priekį ir tada jau Borusijai reikėjo lyginti, reikėjo lipti ant tų taškų. Emre Čianas realizavo baudinį dar pirmam kelinį ir į pertrauką taip ir išėjo, ekipos esant rezultatui lygiam. Antram kelinį Malenas išvedė Borusijai į priekį. Bet gal prieš tai reiktų pasakyti, kad prie vienas, nu, bent jau mano akimis, tai Wolfsburgas tikrai geresnė. Neblogai atrodė, taip. Ten buvo ir prispaudė, ir progų, ir Arnoldo ten tolimos tos patrankos, tai taip sakyčiau, tuo metu Dortmundas kentėjo. Kentėjo, bet prikentėjo iki Maleno įvarčio. O paskui toks brūzdesys stadionetam nepilnai užpildytam ir tas brūzdesys išvirto į tuo, kad Erlingas Holandas grįžo į aikštę po klubo traumos, grįžo į aikštę, kaip ir priklauso Erlingui Holandui, 50-uoju savo įvarčių Bundeslygoje per karjerą, jauniausias futbolininkas pasiekęs šią ribą, 50 rungtynių Bundeslygoje ir 50 įvarčių Holando sąskaitoj. Geras buvo perdavimas Branto, uždarė Holandas tok nindės šuoliu tą įvartį, bet labai paskui juokingas epizodas buvo, kai Erlingas Holandas bėga švesti įvarčio, taip rodo vieną akim primerkęs į tribūną ir operatorius greitai kamerą patraukė, o ten kokių 50 metų moterytė su gal vyresnė, su kumštinė pirštinė ir pa, atrokė Holandui. Pensinio amžiaus, pasakyčiau. Ten buvo vienas geriausių. Bet šiaip tas operatoriaus darbas ir taip greitai nusuko tą kamerą, surado, pritraukė ir jinai, ho. Šiaip vokiečiai labai, nu, šiaip garsėja, kad moka futbolą rodyt turbūt geriausiai Europoje, tai per Bundesliga irgi tuo nekartą buvo galima įstikinti. Aš esu matęs, kur pavyzdžiui, nu, rezultatas 0-0 ir tada užkelia taip kamerą ir nu, tas rezultatas 0-0 ant žmogaus, įsivaizduoja, kai su akiniais atrodo toks, žinai, nu, nu, tikrai vokiečiai moka pasijuokti ir nu, gerus dalykus daro. Parodo vaikiną, dar pirma, man atrodo, kelinį, kuris su
8 ar 9 bokalais į tribūną žygyvoja, žinai. Tai. Tie tai legendiniai, kur ten jėla dantim nešo. Arba vėlgi buvo epizodas ir šitam apskrijęs socialinius tinklus, kur du tikrai jauni ten mažamečiai sėdė su alaus bokaliukais tais ale ten. Arbatos bokalais. Arbatos, jo, bet atrodo, nu, geria arbatą, kas iš lauko atrodo, kad nu, iš toli atrodo, kad alų geria ir du sėdė. Ir ten vokiško futbolo kasdienybė kažkaip tokie komentarai. Tai tikrai, nu, vokiečiai ilgai sugeba tą. Tai va, be Wolfsburgo Dortmundo dar reikėtų paminėti rungtynės Leipzigo ir Leverkuseno Bayerio, kurios man taip atrodė, kad kažkaip Leipzigas vat ir čempionų lygoje gerą mačą turėjo ir namie prieš Bayerį toks favoritas tarsi, bet... Bet be 5 žaidėjų, reikia pasakyti, koronos iš Gulašio vartose nebuvo ir Polseno, tai nu, bet jo, vienas nu, 3 ir... Turi jie to sudėties gyrę, nors tiek ta sudėtis žaidė pakankamai solidi. Bet matai, sakė, kadangi Saksonijoje ten uždraudė irgi dėl tų COVID-ų visų situacijų, pati yra prasčiausia Vokietijoje, tai visiškai be žiūrovų, nes ten Vokietijoje yra nustatoma, kad kiekvienoje žemėje pagal skaičius. Su varpio kontratakom, aš sakyčiau, Leverkusenas, tai ten DB, Virtsas. Pats Leipcigo neatsimenu, kas žaidėjų sakė, kad nu, mums labai trūksta tos paramos. Ir tai ir treneris nestovėjo prie šonės linijos, kai Jesse Marshas. Jo, ir Jesse Marshas antras mačas iš eilės dėl COVID-o irgi negalėjo padėti komandai. Baigės 1-3, dar buvo proga sušvelninti rezultatą ir grįžti rungtynės taip rimčiau, nes buvo baudinys, kurio nerealizavo Soboslajus ten kažkur 70 kažkelintą berods minutę. Bet iš esmės jo Bayeris savo vėl tom greitom atakom, Virtsas vėl puikus, tai nusipelnė pergalės ir toliau laikosi gan stabiliai turnyro lenteliai. Okay. Tai pakilo į palau, kur jie čia į trečią, atrodo, poziciją. Trečią. Taip, nes Freiburgas nelaimėjo. Vokiečių net neturi. Nu, bet, pakilo, nes Freiburgas... Namų darbų nepadaręs. Gerai, Ispanijos lentelės turi turbūt ir keliai. Ispanijos lentelės Ispanija, turim. Ten Realas didina atotrukį nuo kitų klubų, nes vakar rungtynių pabaigoje 2-1 įveikė Sevilija. Nu, ne nuo visų. Atletico irgi laimėjo. Išlaiko to atrodo. Antros ir tarp antros ir pirmos vietų atstumas nepadidėjo. Nu tai kaip padėjo, Atletico laimėjo? Atletico laimėjo, Atletico antras. Gerai, nu tai 4 taškai. Bet ta prasme, jeigu būtų Sevilija, pavyzdžiui, nepralaimėjus, tai būtų mažesnis negu 4 taškai. Sevilija. Tai padidėjo nuo, ne Atletico atstumas, o nuo antrosios vietos, nes teoriškai joje buvo kiti klubai. Nu gerai. Tai žodžiu. Gerai, Gintarai. Gerai. Realas, tai va, faktai. 2-1 laimėjo prieš Sevilija. Sevilija nežaidė blogai, ar ne? Kolegos. Sevilla iš vis rungtynių pradžioje, man atrodo, šiek tiek nepasisekė jiem, jie įmušė vieną įvartį, nors tikrai galėjo mušti 2-3 ten per pirmą 20 kelias minutes, bet pavyko įmušti vieną ir paskui galiausiai Realas perlaužė tuo, kad po nepaties galbūt sėkmingiausio vartininko epizodo Benzema tą kamuolį atšokus jį surado ir ten sutvarkė reikalus, o paskui Vinicijaus klasė tolimas perdavimas atskriejo. Pasitaisė krūtinę taip, kad ant vartų užbėgtų, suklaidino keletą varžovų ir dūrė į tolimą viršutinį. Čia reiktų pasakyti, kad tai buvo jau rungtynių pabaigoje. Jo. Tai jau nebetiek daug laiko buvo likę ir švietėsi lygiosios iš tikrųjų, kol Vinicijus šitą savo burtą metė. Tai. Jo, Vinicijus kas met vis geriau atrodo, ar ne, Mario? Taip, šį sezoną jau įmušta 11 įvarčių ir tai yra jau daugiau nei per visus tuos 3 sezonus prieš tai buvusius. Tai jo puikia forma. Tai turi aiškią rolę. Ir tas vaidmenį. Ir tas tikrai... Pagaliau tas užbaigimas pas jį atsirado. Jisgi visą laiką matėsi, kad yra žiaurus talentas. Jo, kai išbėgdavo prieš vartus, jam kažkas... Tais metais, kai traumą patyrė ir kai Copa America nu, tiesiog jo neimė, tai tuo metu jau labai įspūdingą formą iš tikro demonstravo, bet Brazilijos treneris principingai nenusivežė tikrai vieno, tuo metu man atrodė, kad geriausių tuo metu žaidėjų į Pietų Amerikos čempionatą nesutrukdė Brazilam, jie tada laimėjo, bet tada forma buvo fantastiška ir dabar man atrodo, kad forma yra lygiai tokia pati, kai tada, tik tai skirtumas tas, kad kai tu sakai, anksčiau tada su užbaigimu ten būdavo, viską padaro, tai virpstas, tai kažką brandos nubėga. Atsirado. Dabar išmoko, jo sugeba įmušt, branda, tikrai fantastiškai. Muša iš baudos aikštelės, išbėgęs viens prieš vieną, mato mušą ir iš tolimų smūgių.
Bet dėl Brazilijos rinktinės, jeigu tai ir dabar jis net nebūtų buvęs paskutiniam lange Brazilijos rinktinės sudėtį, bet dėl, neatsimenu dabar, dėl kažkurio žaidėjo traumos buvo iškviestas. Tai dėl Neymaro. Dėl Neymaro. Tai va, tai... Kuris beje vėl traumą gavo. Beje, reiktų pasakyti, kad dar šitą mačią Sevilla buvo labai arti tikslo, kad vis tiek dar išlygintų per pridėtą, ten penktą pridėtą laiko minutę, Delaney's galva tikrai labai neblogai pramušė, bet Courtois... Nu, puikia reakcija pademonstravo ir, ir tikrai toks labai pavojingas smūgis baigėsi tuo, kad belgas visgi sugebėjo jį atremti. Jo, antras Atletico svečiuose įveikė Kadizą 4, ar ne, vienas? 4-1, bet net viskas taip paprasta buvo, kaip rezultatas taip rodo. Taip pasakau. Nes pirmas įvartis krito tik tai 56 minutę, jau jeigu tikslus būsim. Ilgai atakavo Atletikas ir iki to, nu, čia jeigu aš jūs pradėsiu kiekvieną taisyti, tai nebaigsim podcastą per 3 valandas. Tai va, oi, Gintarai. Tai va, ir, bet kai atsidarė tą, kai pramušė pirmą, tai, tai paskui ir sudursti. Per kiek, per 20 kelias minutės jo, ten gan greitai. Lemaras, Griezmanas, Korėja ir tuomet Kunija dar uždėjo 86 minutę paskutinį. Tai... Pridėjo. Gerai, gerai, tas. Pasako, Gintarai. Pasako. Ne, nėra, ką pasako. Pradėjo tai... priekabiaut visiškai lygioj vietoj. Norėjau tave klausti apie čempionų lygą kalbant. Ar tu Atletico žaidime matai kokiu nors? Bet kažką tu jau sakėjai, aišku. Bet nu, viskas ok, ar trūksta kažko? Visko trūksta ten tam žaidime su tokia sudėtim. Visko trūksta absoliučiai. Tai, ta prasme, aš jau sakiau, kad su tokia sudėtim gali žaisti tą gynybinį futbolą nuo gynybos, kurį visada žaidžia Simeonė, bet tu bent jau bandyk tada atakuot, kai tau reikia atakuot. Tau 0-0 su AC Milanu gali ir neblogas rezultatas, bet nemanau, kad tu turi žaisti ir gali bandyti išlaikyti tą 0-0. Atakų kažkokiu pavojingesnio žaidimo, turint tokį puolimo potencialą, nematyt per visas rungtynės, nu, yra nusikalstama. Tai gal vis dėlto čia būrinu ne anglų reikia, o ispanų mokytis? Tai gal jau iš anglų jam tam klube ispanų išverstų. Nes anglų tai žinai. Ne, mliamo ispanai, tai tikrai nesamdytų trenerio, kuris ispaniškai nekalba čia neįmanoma. Gal nevėlas. Tokio taip pasakyti. Nu tai pats matėjai, kuo baigėsi tas pasamdymas. Karlo Ančeloti, manai, kalba? Tu manai nekalba Ančeloti ispaniškai? Ne, kalba, tik garantuoju. Ispanų kalba nesunkita, ne per pusmetį pagyvenęs gali išmokti. Nu gal Mojasas ir Nevilas čia du tokie buvo šūviai. Bet šiaip reikia. Nu va, čia būrinas išmoks ispanų, vokiečių, anglų, tada jau tikrai jau galimybės. Bundesliga, La Liga. Galimybės beribės tada tiesiog. Prancūzų dar. Talų. Barsa tuo metu 3-1 svečiuose įveikė Realį. Čia veisibėgė, ar ne? Matosi kažkokie? Matosi. Matosi, asmeniškai gynėsi. Įsivaizduoji? Aš tokio dalyko nesu matęs, nežinau kiek laiko, kad komanda rungtynių metu va, visą laiką gynėsi asmeniškai. Pavyzdžiui, Erikas Garcia teoriškai dešinio krašto gynėjo, bet praktiškai jo žmogus eina į vidurį, tai jis eina į vidurį dengtis. Koks Dembele išleistas vingeris, tada kaverina jau kaip krašto gynėjas. Tai matosi tikrai, bet nu, vaizdas tai tikrai nėra. Nebuvo geros nėra. Laimėjo 3-1, kas man yra iki šiol dar sunkiai suprantama, kokiu būdu jie laimėjo 3-1. Po to, kai Čikuezė įmušė įvartį, kur visiškai ten buvo skylės gynyboj praleistas toks įvartis po absoliutaus chaoso ginantis, Vierelis, nu, absoliučiai jau buvo užlipęs kaip baisiau net nei Chelsea prieš Man United, kur ten, sakom, viena komanda žaidė, tai ten Vierelis tuo metu taip žaidė, tarkavo, daužė, atakavo, kol galiausiai vieną kamuolį Ter Stegenas išspyrė kažkur aukštai toli, Albiolis Memphis Depay'ui truputėlį tai pametė ir Memphis apsivarės vartininkai įmušė įvartį prieš logiką absoliučiai tuo metu, kur Vierelis nu, visiškai jau ten nėjo ant pergalės ir iš niekur tas Memphis įvartis. Po to galbūt jau tas ir entuziazmas Submarino buvo pakirstas, tai dar prisidėjo ir tai, kad Coutinho uždirbo baudinį ir 3-1 ir 4-1 dar galėjo baigtis, Coutinho ten per save dar vos neįmušė rungtynių pabaigoje ir sakytum, blemba, kaip sustatė Čiavi 4-1, tokį gan rimtą varžovą svečiuose, bet pagal vaizdą aikštėjai, nu, tai nieko labai gero pasakyti iš tikrųjų negalėčiau. Dar pirmas kelnys kaip ok, tai pusėtinai kažkas tai, bet jau irgi tos Pragos gynyboj badė akis. Antram kelinį De Jongo įvartis, kur iš pradžių nuošalė fiksuota, po to užskaitė ir vat po šito momento tai jo absoliučiai
Barcelona dingo kažkur. Tai, tai gerai, kad 3 taškai, bet akivaizdu, kad dar darbo su ta komanda daug. Nežinau, ar Tačiavio asmeninė gynyba labai pasiteisins, gal palikim tai geriau ten Jasikevičiui. Ta asmeninė gynyba ir tegul jie ten keičiasi ginamaisiais, bet Barsas... Tai prieš Barną gali... Matėsi, kad Barsas žaidėjai nu nelabai net yra pratė ir gynėsi tokia sistema, kaip jie čia dabar bandė ir jie ne visi ten suprato, ką reikia daryti aikštėjai. Mane tik džiugina Araujo, iš tikrųjų, manau, kad bus elitinis vidurio gynėjas iš šito uruguajiečio. Dar noriu, pamiršau vieną dalyką, paminėti iš Atletico rungtynių, labai buvo įdomus Kadizo, tas vienintelis įvartis, kurį jie įmušė. Tai buvo iš aikštės, na taip jau krašto, sakyčiau, už baudos aikštelės ribų, keliamas kamuolys į baudos aikštelę, kurį blokavo Atletico žaidėjas. Ir kamuolys taip aukštai, aukštai krito, kilo, tada leidos, oblokas bėgo, kažkaip bandė mušt, į kamuolį nepataikė ir kamuolys taip į patį vartų kampą įkrito, nu... Tikimybė XG būtų 0,0001, bet kartais įkrenta ir tokie. Mariau, kaip tu, Čiavis, su džinsiukais, gerai sustato? Kaip jisai sėdi? Gerai, net dvi pergalės. Nu, man atrodo, kai žaidi prieš Villarealį, tai Emerio, tai kad ir kokia ta pergalė turbūt yra labiau svarbiau, nei kaip jinai iškovota, nes tikrai komanda normali. Prieš tuos didelius klubus žaidžia labai gerai ir ką žinau, nu, man atrodo, kad užtruks laiko, bet aš vis tiek tikiu, kad šitas treneris dirbs ilgiau nei pastarėjai keli čia nuo Valverdės laikų. Tai ne, tai tuo aš irgi tikiu, bet aš, man tai čia tiesiog iliustracija, kad nu, šį sezoną gelbėt Čiavi ar kokį kitą ten futbolo genijų paimt, nu, sunki situacija, nu, trūksta žaidėjų, žaidėjai ne savo pozicijose stoja, ten Mingėsa žaidžia kairiai, kur nieka nežaidės, dešinio gynėjo iš vis nėra. Jo, neturi, bet ten, ką žinau, man pavyzdžiui, tie pirmajame ypatingai kelinyje pasai, pavyzdžiui, to pačio Frenkio ten... Nu, Frenkis puikiai atrodė. Tai. Memphis labai puikiai tavo Niderlandų ten, kaip čia, dviejų žaidėjų sąjunga veikė. Tai man tikrai... Buvo, nu, aišku, tu kai, žinai, vertini ten visumą, kurią tu ten matai gal Münchene kažkokiam, gal va Manchesteryje mėlynojų tai pusėje, tai faktas, kad, nu, didžiulė takoskyra yra, bet, nu, ką aš žinau, galima, kantrybės ir galima išvelgti, man atrodo, tu kažkokiu dalyku. Nes šį progų neišnaudoja, pirmam kelni, pavyzdžiui, tu progų idealių prieš vartininką išėjo to ten. To savo viskas būtų gavi, virpsta ten tos progos. Pirmas kelnys, man atrodo, net geresnis pagal žaidimą buvo nei antras, nors įvarčiai antram. Bet sunku, faktas, kad sunku, bet kita vertus, nu man, aš anksčiau kažkaip man atrodydavo, kad visada rezultatas yra svarbiausia. Ir dabar taip yra, iš tikrųjų. Bet o kaip dėl tų džinsų? Vaikus, o kaip dėl tų džinsų čia? Tuos vaikus leidžia... Ar tai yra pateisinama? Ne, aš žinau, viskas pateisinama. Taip, o bet... Enrique Luisas irgi su džinsais, man atrodo, būdavo. Bet pasi tokie, tu... Nu, kitokie. Čia vis tokius 90-ųjų kažkokius džinsiukus. Yragi kažkokia nuotrauka, kur... Jo, vaikai ten... visi bus kėtsas, 4 dar tuo metu Barcelonos pikė, man atrodo, eina ir tais laikais ten 2, 8 aš atsimenu ir visi... iš Balondoro, kur buvo ir Čiavis ten, Torresas, Ronaldo ir visi tokie kaip Backstreet Boys. Jo, apsirengė. Tai va, nu, Čiavio labai padaršiu. Tuos pačius džinsus dėvi specialistas. Jo, bet svarbu, kaip žaidžia komanda, o kai tu turi tiek vaikų, blemba, fainai, man tai visai, nu... Ir vis po naują kokį vaiką į startinę sudėti išleidžia. Šį kartą vėl buvo naujas veidas, 19 metis. Beje, pamačiau, tai buvo susikirtęs Villarealio suolas su Barsos trenerių komanda ten tunelyje. Ne tik susiginčia, bet ir fiziškai sukontaktavo abu kolektyvai. Villarealis nebuvo patenkintas teisėjo Cesaro Sotogrado pasirodymu. Jie kalbėjo apie tą incidentą, kaip Piqué ranka blokavo Danjumo smūgį. Aš asmeniškai nemanau, kad ten buvo baudinys tikrai, bet jie, aišku, mano ir Emery užfiksuotas po rungtynių, kaip garsiai kreipėsi į Barso suolą, tokiais žodžiais, kaip visada jums padovanojo. Ne, šiaip bendrai, jeigu taip žiūri iš Villarealio, nu, tikrai nuvilintis pralaimėjimas, praleista 88 minutę, žaidė komanda tikrai neblogai ir, nu, išlygino net rezultatą, tai faktas, kad ten, žinai, aistros kyla po rungtynių, visi nepatenkinti, turbūt, kad, nu, nestebina manęs, sakykim, kad ten biški emocijos prasiveržė, nors
Jo, Vėrėjalė, tai man atrodo, kažkoks žaidėjas ar treneris, kažkuris pasakė, kad Vėrėjalės yra iki šiol vienintelė komanda lygoje, kuri nemušė baudinio, o į Barsos vartus dar neskirtas ne vienas baudinys. Tai vat tokia atkreipė dėmesį į tokią detalę. Ir šiaip geltonieji. Toks labai sunkus sezonas Vilareviui, 12 tik tai pozicija Ispanijos čempionate, tai nu, tikrai komanda turi didesnį potencialą. Ir ta čempionų lyga, nu, tai žinai, paskutiniam turė reikia išvyko Atalanta. Ne, tai ne, jis sako, kad reikia koncentruoti. Bet žinai, tam ir nusipirko žaidėjų. Taip. Pastiprinant sudėti tokie, vat, tiesiog, kaip Danjuma atvykė. Manau, kad šitas nemažai groja, nes tikrai komandos sudėtis ne 12 būt La Ligoje. Ir jeigu, tarkim, nežaistų čempionų lygoje, ir manau, kad kai iškris iš čempionų lygos, tai tais rezultatais arba tiesiog palikės. Laimės vėl Europos lygą. Arba taip. Kaip praėjusiu ir sezonė. Mano mylimą San Sebastiano Real Sociedad pralaimėjo. Aš taip nemoku ten tuo per... Tai 0-1 Barcelonas Espanjolui pralaimėjo jo ir išlieka dar trečioje vietoje, bet jau kažkaip... Leidžiasi ten, kur realistiškai jiems ir vieta. Lygiosios dabar pralaimėjimas truputėlį jau... Taip. Neprarask vilties, Mario. Viskas gerai, Mario. Nu, matai, jau iki Realo... Toliau, aš taip tikėjausi. Tai tu iki Realo netaikyk, yra kas taikys iki Realo. Tai gal pabaigai paminėkim tuos cirkelius Portugalijai šiek tiek. Ai, taip. Šiek tiek. Jo, labai trumpai ten, kur Belenenčišo komanda turėjo žaisti su Benfica. Nebuvo priimtas sprendimas rungtynės atkelt, nepaisant COVID-o proveržio Belenenčišo komandoje. Ir galiausiai... susiklostė tokia situacija, kad šitie šeimininkai reikėjo 9 žaidėjus prieš Benficos 11, iš tų 9 dviejų aikštės žaidėjo pozicijos užėmė vartininkai. Pirmas kėlinys pasibaigė rezultatu 0-7, atkrito dėl traumų 2 Belenenses žaidėjai ir nebegalėjo tęsti rungtynio, tada, kai liko 7-iese, įdant rungtynės jau būtų nutrauktos ir baigtųsi šitą bezabraziją. Vienas iš tų žaidėjų aikštės vartininkas realiai prigulė tiesiog rodydamas, kad tęsti mačą nebegali, nors tikėtina, kad ten jau jisai tiesiog simuliavo ir su šešiais jau žaisti nebegali, rungtynės yra nutraukiamos. Tai ties tuo momentu buvo užfiksuotas rezultatas 7-0 Benficos naudai. Žože Žesusas, Benficos treneris, ten visą laiką taip kojas susikėlęs ant kėdės, rūščių žvilgsnių stebėjo tai, kas vyksta. Nu ir taip, nu nori, nenori, pagalvoju, nu tai dėl ko vis dėlto tas futbolas yra žaidžiamas. Kokiu būdu tie visi funkcionieriai gali palaiminti sprendimą, kad va šiandien jie jis 9 prieš 11 su dviem vartininkais aikštėje žais prieš vieną geriausių šalies komandų. Tai vis tiek, nu, Belenensis namie prieš Benfica mašas, kuris to klubo fanams svarbus, laukiamas televizijos auditorijai, įdomus. Ir nu, kaip tu gali, vat, aš nesuprantu, tokį produktą išleisti į viešumą, ištransliuoti ir rodyti. Tai, nu. Sniegas iškrenta, galima nukelti rungtynės iš esmės, kur nu, bet šiaip keista tam epizode, kad jeigu. Pavyzdžiui, to Belenenčiso prezidentas prieš rungtynes sakė, kad nu mes pasitikim tom reikalavimais, kuriuos kelia sveikatos institucijos, kadangi jos liepia žaisto, mes turim 37 ar kiek registruotų žaidėjus, tai mes, nu, tiesiog laukiam jų, ką lieps ir žaisim, nors patys žaidėjai labai jau ten, nu, net ir viešai socialiniuose tinkluose. Jos kaip pajaukos objektus įmeta, jo, 9 sakė, prieš 11. Taip, futbolo dvasia visa žudoma čia ir taip toliau, bet kažkaip, nu, ten daug tokio nesusipratimo. Tai aš nelabai suprantu, tie funkcionieriai ir prezidentai ir visi kiti, ką galvoja. Ir kaip gali tai būti. Bet aš noriu pasidžiaugti, kad šiandien atrodo, kad mes podcast'e visas 5 stipriausias Europos lygas aptarėm. Ne visas 5, ne aptarėm Prancūzijos čempionato. Tai Prancūzijos čempionatas yra tik tai 6. Tai dabar jau 5, atsidaryk koeficientų lentelę dabar. Atsidaryk koeficientų lentelę. Regavom, Magdone. Gal vėl krist. Žemins, aš taip galvojau, kad čia supratau tada, nu, tiek to. Tai bet visko gali būti, nes Portugalų klubai gali net ir abu, pavyzdžiui, čempų lygo išeiti kitą etapą, tai... Tris gali visi išeiti. Koeficientus, trys, jo, vis viens trys, teisingai, vis trys gali išeiti, tai tuos koeficientus gali stiprinti. Taip, Sportingas jau yra kitame etape Portugalų. Bet Lilis irgi pateks. PSG pateko. Irgi.
Monako atrankos nepraėjo, Europos lygoje žaidžia, Europos lygoje aš nepamenu, kokia ten jų situacija. Lyonas, Marcelis tai tikrai krenta lauk, Lyonas lyg yra netolyn, nu žodžiu. Tegul tos savo koeficientus pasiskaičiuojas, kas ten penkta lyga, kas šešta, kad taip sakau. Bet, taip galvojau. Bet toj penktoj lygoj tai Neymaras gavo traumą jo. Teisingas pasilėjimas. O Lionelis Messi tris kartus asistavo. Vaikščiodamos po aikštę, taip, nieko nedarydamas. Matai, prieš 10-1 čempionato outsiderio tai futbolininkų gal yra. Būtent, 11 prieš. Ir šiaip 20 vietą užima Saint-Etienne'as paskutinis. Tai, nu, labai... Istorinis klubas pavojingų situacijų. Mūsų mėgstamas klubas. Specialisto Puelio auklėtiniai. No. Bet pirmavo 1-0, beje, pirmavo 1-0 ir po to raudono kortelė, po kurios beveik iškart po standarto Markinijos asimušė ir jau antras kelnys buvo toks aiškus. Linkytė nedainuoja po skriančio kamuolio studijų ir galim savo ramiai, va, ką norim, kiek norim. Bet kiti darbai, matai, nelaukia. Taigi 3 iš 4 podcasto dalyvių eina miegot po podcasto, ja. Tai buvo apie tai pranešta. Tai. Gerai. Tai labanak tuomet. Ačiū, kad klausytis, ačiū, kad žiūrėt. Mantas Krasnickas, Marius Bagdonas, Rytis Višniauskas ir Gintaras Radauskas šiandien buvo su jumis. Iki kitos savaitės.